Ei, žiūrėkit, Kislekas pralašė lažybas ir turės rodyti savo Pepe, bet jam vis dar negana yra. Mums reik štuko laiko ant šito podcast'o ir tada jis įkels pikseliuotą Pepe į kontribimus. Ne, aš neišsigydžiau dar, aš negaliu kelti. Įkels! Aš pats nufotkinu, pats nurengsiu Kisleką, aš priversiu, aš tiesiog naudosiu fizinę jėgą. Ir gulėt, aš jį nurengsiu, aš tai nurengsiu, nes tu prapisai, tu rodysi savo petę. Jeigu jūs matot, jiems seilės bėga, kaip į mano pimpalą galvoja. Jis iš štokrito subinė dar. Ne, iš tikrųjų, ačiū, kad įsijungiat mūsų podcastą, palaikinkit šitą podcastą, maldauju, ble, ar jums sunku yra? Pizda, tiesiog paspauskit vieną mygtuką. Ir gali net komentarį nešti, paspauskit like tiesiog ir viskas, ačiū. Aš net nesu investavęs į šitą projektą, bet paspauskit. Pizdat, ką jums sunku yra? Ar kas yra? Jau, blėt, kontribi, nerime, pohui. Paspauskit laiką. Reme, nu tipo... Nerime. Blėt. Paspauskit laiką. Kislekai, mūsų nerime, mes negaunam pinigų kontribi. Aš žinau, kad negaunam. Ne, šiaip jo. Gavau šį mėnesį, žinau, kad negaunam. Tai ačiū labai, kad žiūrėt. Like, komentuokit ir subscribe'ingit. Čia statys jį. Ne, čia, ei, čia mano rajonas, nemaišyk šitą. Nu jo, tai ar čia jau pataisos namų, ne? Aš esu prieš pat Barbakaną, kur Bartulis ir denosi. Palaka, nusiridena į Kauno merus. Nukrito iki Kauno merų. Taip, okay. Tai aš prieš pat tą ir... Labai, nu, kaip tu gali pasidalink savo paslaptim, kaip tu gali sauliaisti tokį gyvenamą vietą? Atsisakė kitus svajonių visur. Atsisakė organų kai kurių. Turiu darbą. Okay. Jau geriau už kai kurios lietuvus. Užtenka vieno darbo? Nu, du turiu darbas. Užtenka dviejų darbų. Į dar YouTube'e. Kiek kainuoja nuomato, jeigu nepaslaptis per mėnesį? 5 PM. Eiktų naukai. Bet čia be komunalo, ne? Esu, kiek kvadratų? 3. Ai, tai okei, okay, tai viešbūtį, jis viešbūtį gyveno. Nu, žiūrėjau, kas tai toks. 39. Bet ten yra... A kiek komunalai? Hata nauja. A čia su visko 5 PM? Ne, komunalai dar ten... Nu, tai dar 5 PM. Ne, nu, ten... Ne, tai naujas namas, tai, okay. Tai normaliai, bet... nu, dabar tos dujos, elektra kyla... Dabar aš nežinau, kas yra norma. Kur, tipo, man pasako, 5 štuks, aš ger... Ne, šiaip, nu, dabar mokėjau koks 8 komunalai. Okei. Okay. Bet čia kaip pigiai. Nu? Gal pizda turėtų būti iš vis, ar ne? Aš nežinau, aš dabar mėnesį laiko šildžius ant elektrinio radiatoriaus, tai aš... čia jiegi nėra gerai. Galima, kad aš mėnesį skapsiu bankrotą. Jeigu tavo senų mokatui jungi tą radiatorį elektrinį išmušą saugiklius visam rajonui, aš nežinau, kad gali atlaikyti. Aš kanalai 2 mėnesiai atgal, tai aš jaučiu po 2 mėnesių dirbsiu boltą vėl arba nežinau, ką darysiu, nes... Visa, mes, pas mane yra tipo, kampinis butas, jis visą laiką yra pavėsi. Pirmam aukšte medžiai išstoja visą saulę visą laiką. Ir jis yra laukinės, po 2 sienos yra. Kiek daug turit bendrą? Nesuobitės. Visada pavėsi, ne, nieks, okei. Pas mane visą laiką šalta, šiaip būna. Tai dabar, kai už šildymą pizda yra visiškai. Mano tėvai jie dabar buvo atvarę, pas mane atvarę, pirmo reakcija buvo, o, siaubė. Jie pradėjo manęs gailėti, kaip aš taip gyvenu. Mamai, ašra sušalo, tiesiog krentu, ten tiek šalta būtė yra. Kad aš visą dieną šildžiau tą būtą, kad žinau, kad tevai vakarė atvarys, galvo reik pašildyti. Jis taip šalta buvo, kad... Labai garsiai. Bet tu su tiek Tinder'e mečių galėtum tiesiog neturėti nuomas. Tai gali vis kitur nakvot. Tu manai, kad ateina panas, sako, susimokėk. Ne, jis gali skirtingose namuose vis mėgot. Koks skirtumas? Gal ir gali. Ar čia yra ilgalaikis sprendimas? Kodėl ne? Turim tiek daug mečių, čia realiai 3 metai kokie. Tai va, bet tu kiekvieną naktį vis mėgi, pas kitą žertvą. Tai jeigu tu ją taip vadini, tai tada tik vieną naktį. Tai gali praplėst. Žinai, man netaip pavadinti nereikia. Ta žertva. Anam podcast'e, užpritam podcast'e, aš jau praradau keletą. Labai gerai, labai gerai. Pakalbėti aš teko, net nepavadinam. Labai gerai. Grįžti atgal, reiškis. Ne, niekur aš negrįžtu atgal. Aš dabar sauliaidžiu prieš miegą 15 minučių ir pabūti Indirį. Ir artėjau per 2 štukų mečių jau. O tu darai ką nors šitais mečiais? Aš tikiuosi, kad tau atsijūs platininį mygtuką, blėt, Tinderio ponas. Jis lygsi duką. Prašau. Sumažinau savo range'ą biškį, ką mečinu. Tai, okay. Bet padidinai amžių? Nope. Ir atstumą nepadidinau, nieko nepadidinau. Okay. Tai dabar biškį darau atranką dėlesnį. Okay. Nice, jau vis tiek mygtukas beveik bus. Kur žinutę ir atsiūsk savo. Tik su aukštuoju. Nei labas, nei kažką atsiūsk CV.
Dabar griežtai 15 minučių prieš miegą, parašau tada, kad Instagramą perėtų. Kokius jūsų žinutės man labas, labas, einu miegoti jau. Nuotraukos per daug iš arti reikia bendresnio plano. Ne, šiaip taip būna tas, kad aš tipo, dabar einu vėlai miegoti labai ir tiesiog naktį susirašai ir tada jinai atrašo dieną nieko nedarytam Tinderį, tada vėl naktį rašai, jinai miega jau. Ir tiesiog nieko nevyksta. Jį toj kaip Kulitaitė kalbins koks Delfių, kur, na, kokios tendencijos dabar yra. Šis vaikinas per du mėnesius turėjo 2000 Tinderio mežų. Ir bankrutavo, nes negali susimokėti šildymą. Ja. Pasakosi, norėtum duoti intervą arba dalyvauti laidoj kokio atrinkinėjai moteris? Jo, ką norėtum? Kodėl ne, fan. Jisai... Aš dabar tai sadėjau, kur mane... Drukteinis būtų ir aidas nekartu. Ekspertai. Drukteinis yra visiškai... Drukteinis yra visiškai tai linko, aš einu visiškai gaimą. Aš kur pasąmoningai, man atrodo, jis. Vėlgi, daug žinot apie žydus, tai jau turėt kažką bendrą. Abūtų mykčiai. Abu kaip po insulto kalbų. Ja, bet jam triukstą to tikrą. Šiaip jis pašiūr ir mykčiai labai smarkiai, tik jis yra labai gerai valdęs tą kalbėjimą savo. Jis žiauri smarkiai mykčiai. Tu atlaikyk tokį infarktą ir po to narveliai išneikėk. Tai va, žodžiu. Apie jis infarktas buvo ir insultas? Insultas. Atsiprašau. Ne, infarktas. Aha! A, blemba. Galim pagūglim. Mes labai nefaktinė laida. Ir mes galim pagūglim dabar. Infarktas. Bet, infarktas. Nu, jo. Gerai, tik juos jau įžydėm. Bet jis atrodo kaip pobėjų, kad būtų. O kas yra hat-trikas? Vienas atsvarkia kitą. Insultas, infarktas ir... Kokia yra kita lyga? Kur va taip ištinka netikėtai. AIDS? Aneurizma galėtų būti, bet tai mirtų greičiausiai. Jau aneurizmas tai pizdatau, čia paskutinė stadija yra. Šiaip yra gandų, aš nežinau, čia žinomas, ar čia galim pasakyti ar ne, kad Drukteinis yra klupėjęs prieš degrinį dzenkelių, kad duotų šaibų knygį parašyti. Ne, bet čia labai... Ant kiek svarbi ta knyga turi būt, žinai, kur... Jis mirė jau, tai kaip ir galim šnekėti, man atrodo. O kaip jis mirė? Ne, bet čia tokia 90s istorija klasikinė, kur prieš mafą ant kelių. Gal knygos? Bet ar knyga reiškia kitą? Kur galbūt net neprašė klubtis jisai. Ne, arba kaip, jo, ar kinos čia iniciatyva buvo klupimasis, ar jis atėjo, ar galiu duo šaibų, jo, bet jeigu atsiklaupsi, ar jis iškart ant kelių atėjo, taip va, duris atidaro jau su ant kelių. Čia... Jis net neprašė šaibų, jam tiesiog davė, čia tiesiog jėkinga. Galimai, aš pridursiu, kad galimai, nes aš... Bet tu LNK dirbė, aš daug iš 90-tų istorijų tau papasakai, ne? Per nelyg. Jau galim, čia pas tai, žinai, kur būna tas... Bet high risk darbas, kur tu anksčiau į pensiją gali išeiti po to, kai LNK dirbi. Bet žinokit, jeigu mes galvom, kad pas mus yra gyvatynas, kur vienin kitų šneka, nieko nėra panašau, žinokit, ant kiek ten tarp teliko kanalų yra... O yra ai tarp kanalų, ten tipo ant TV3 stuva? Jis, tarkim, žinai, koks... Nebūtinai, bet tipo, jeigu žmogus dirba kokiam ten TV3, tai jau LRT tipo duchai dirba, žinai, jeigu dirba LNK, tai TV3 duchai, tipo, ir nu visi... Kas ten, tarkim, koks veidas yra, Jekilaitis, tarkim, LRT, dabar jisai, nu tai tipo... O kas yra Jekilaitis? Jekilaitis TV3 dabar? Nu, TV3 jau tai, bet, nu, žodis, vis tiek, kas ten dirba Hebromija. Tai Samas ten su TV3 daugiau dirba, ta producerinė visą kompaniją savo turi, jisai, tai... O kas LNK veidas yra? LNK veidas? Ne Rolas dabar? LNKenis? LNKenis? Jis jau ilgai niekino veidas. Senis LNKenis bandė TV3 įsidarbinti. Aš galiu būti... Ne, tai teoriškai vienas iš vėdų, tas pats ten Timūras, aišku, ten du TV, bet ten ta pati kanalo. Jo, bet čia... Stonkus yra... Labiau Timūras labiau yra LNK siluetas. Ne, dujeiki. Ne, jis yra, tai žinai, kaip NBA logo yra Tai mūjas kaip tavo būtas, jie pavėsiu visą laiką savo būtą. O, geriau biškiai. Šitas geriau. Ir su šalės irgi visą laiką. Bet suprantu, kai sakai, kad tas... Tu humorio klube baigi pairda būtas. Taip, tas tiesybė. Bet žiūrėk, bet mano atveju, aišku, kieno aš pavėsiu buvau. Kieno Timūras pavėsi. Va dėl to, konstrukcija bairio. Žmonių aukštesnių tiesiog. Nu, come on. Talentingesnių žmonių pavėsi. Turi realiai būt kažkokia partnerystė. Žinai, koks jau ūgis, 9 tom. Partnerystė. Jis nėra toks žemas. Kas? Timūras. Metras jau? Ne, jis nėra toks žemas. Aš žinau, kad jis nėra toks žemas. Aš net žinau, kad jis nėra pavėsi, kuriuo mes podcast'e jokam. Eirdas, jis net nėra toks žemas. Aš tavai pažiūrėjau.
Aš nustebau, aš kažkur tai googlinau, kai ruošiamės raustams. Timo Rogis? Jo, jis ten kažkur, ar žinai, kai būna tipinė lietuvė, kur mėgėjų lygui kaš ir fulę pažaidės ir tipo domenys. metras jis jau čia irgi turi, kai pažiūrė, jie turi tą kažkokią... Anketą mažą. Jo. Kur, blė, aš kažkiek pasikalbėjimam googlinau žmonių, beveik visi, kas yra vyriškas lyties, kažkada yra žaidę kažkur ir turi, nu, tipo, savo anketą kažkokiam kaši tinklapį. Kur centras, metro aštampi. Jo, jo, būna ten vienos rinktinės sužaistas, kai tais būna tiesiog surašo duomenys, ten ūkis, svoris, dar kažkam. Tai Šauskas irgi turi. Pas manęs irgi yra fulės ir visos fotkės yra selfie padaryti tie tokie, yeah. nuplauti tokie. Žuone LT tiesiog su tuo logo įdėtas. Jo, jo, jo. Norim pasveikinti Kisleką ai. Vėliau. Ai, skip. Ne, dar, aš dar apie tindrį nėjau. Ai, gerai, gerai. Nenoriu. Tai, įsivaizduojat, man tą futbolininkę atrašė, yeah. kur tada įkeliam. Why lying, okay. bitch. Plauk, jinai nelietuviškai. Jinai nelietuviškai. Kanados čilietė. Okay. Okay. Žodžiu, ten Max turbo. Tai būtų liūna, nes daug indienų užmušė Kanadai. Man futbolininkė jau skamba hot. Aš net nežinau, kaip jis atrodo. Tai, taip, tokia hot, kad apie straipsnį parašė, kai netvarė Lietuvą žaisti. Va, taip. bet kad hot, ne, jo, bet tas... Bet ne... ir man atrašė. Nu, taip, aš pradžiu, aš buvau dingęs, nes aš tiesiog nežinau, ką daryt, kur ką kviest, aš pasimečiau, žinai. Ir jinai dabar kokį mėnesį gal man atrašė, mm-hmm. savaitės senais. Ir dabar atrašė labas, sorry, kad mums taip ir nesigavo susitikti, bet aš turiu bičą jau. O, bet informavo. Jinai jautė gailesti, kad reikia informuot. Jo. Aš manau, kad... Tai teoriškai, aš tikrai tos plogos neišnaudojau. bet tai aiškia, jis galvoja apie tave mėnesį. Jo, ji dar tau palieka progą. ne, tikrai, nes jeigu... Maždaug, aš dabar turiu bičą ir tikriausiai viskas su jo bus blogai. Jo. Bet jeigu ne, aš noriu turėti tą tokį asteroidą, kuris aplinkui mane dar suka. Jis pasakė, užmuš mane lakui. Dabar yra kaip peilis, žinai, kur tu jo nenori plauti, bet esi padėjęs Neapolis kraštą, kur galbūt dar panaudosiu, žinai. O toks tipo, gal. Beje, aš tam, kad nerašytų žmonės, aš noriu pasakyti palidovą, o ne asteroidą. Aš labai atsiprašau šitą faktą. Čia taip, mano kosmoso fanai pyksta dabar. Taip, bet tai čia yra geras ženklas. Ta prasme, tau te reikia palaukti, kol jų santykiai sugrius. Ne, čia buvo ženklas dėl to, kad vienas tik tokas, man rodos, gerai paėjo ir jie užtagino. Ir tagino. Ir žinok, siuntė žmonės, daug jau man siuntė irgi draugelį. Tipo, bet įdomu, jie išvertė kažkas, ne, nes negi nesupranta, jaučiu, kas ten sako. Tu jas komandos draugas ir lietuvės yra. A, ok. Tai tikrai parodo. Makes sense. Crazy. Ir jinai įsikėlė fotkę su bičiu ir mane ten tagina žmonės, sako, nu, airdai, praradai šansą. Jo. Ir aš tiesiog galėjau... Žinai, kas būtų tik jas platvysis, jeigu tą bičią nusičiešintum? Kad atkeršintum jai. Jo. O tai aš neturiu jau kokeršitėjai. Tiesiog, tiesiog nes jinai moteris. Kodėl tu nori... Vien tai, kad jinai su manim sumečino, mane... Kodėl tu nejauti agresijos moteris? Kodėl tu nori būti brandus šitoj situacijai? tu elgies kaip kažkoks racionalus vyras, kuris buvo, nu jo, nepaėjo. Čia neįmanoma šnekėti, jis per ilgai jau dirban šitas psichologinės pagalbos. Jisai susitvarkė. Jo, tu baig save mylėti. Jo. Baig elgtis padoriai. Atvaizdą jaunimus. Tu nešioji tą keisą jau tokį. Ta prasme, kur problemų sprendimas per agresiją, problemų, kurias pats sukėlėjai. Taip. Ne, aš viską visą... Nusnok elgtis normaliai. Taip. Aš visas problemas tiesiog užspaudžiu. Aš vis tiek... Ai, nu bent tiek. Tikėkimės, kad po kelių metų bus krizė, žinai, nuo to viso nesitvarkymo su... Ne, aš labai tvarkuosiu, bet man, aš tiesiog, mano tvarkymas yra užspaudimas. A tu išsiemi licenciją ginklų jau, ar ne? Kas, aš negavau. Ne, jisai įėjo į tą puslapį, kur užsiblokuot galima. Na, licencijos ginklai. Ne, taigi aš... Aš negalėjau iš Šaulių sąjungos, to dėl to, kad negavau ginklų leidimo. Kalbant apie Šiaulius, Lukas yra iš Šiaulių. Aš esu iš Šiaulių. Šitas jokingas. Dėkui, man tiesiog tavęs reikia atverkti, tu šiandien visą laidą. Tu kuo toliau, tu labiau pradedi kalbėti VTF bairiais, tokiai, žinai, kur jis tiesiog laukia progos, kada kokį poinsą. Tai parašys kažkas, žiūrėjau, kad pavogiau, blėt, jau tiek kartai. Bet šiaip, aš jau tą minėjau, ne, kad Kislekas jis kalba, bet netrodo, kad jis kažkada klausosi. Jis pasako ir ką tau jam atgal atsakai, jau matau, kad jo akis kažkur galvoja, sako. Tai man yra labai įdomu. Čia kai vakar buvo pramaiką, kur aš tiesiog uždipau, tenais, nu, ten su žmonėm bendrauju, aš buvau vedėjas, žinai, ir kalbinu du bičiukus priekiai, žinai, ir ten, nu, daug jau, kokias 5 minutės kalbų su jais kalbų, ten prikolinam. Henris pirmas lipa į sceną, užlipo,
pradėjo juos kalbinti ir lygiai tą patį klausinėjo, kur visiškai šalia stovėjo, nieko negirdėjo, ką aš kalbėjau, visiškai nesiklausė, lygiai tą patį, tai patį klausimą. Aš klausau kitų žmonių tiek, kad išsiaiškinčiau, ar jie išgirda, ką pasakiau, jeigu išgirda. Okay. Man tiek užtenka. Tai norim pasveikinti, slekai laimėjai varžybas, tai... Nori, to... Daug žmonių nori pamatyti mano pimpalą, bet ja. Neįmanoma yra tai. O kodėl? Draugam. O draugam, tarkim, mums. Ne, nu ne, tikrai ne. Aš už jau kamerą. Užrišau su tuo viskas. Aš, aš seniau buvo toks. Užsidėjau, aš esu dabar išsikodavęs, tai aš negaliu dabar siuntinėti niekam. Jau kiek metų niekam pimpalo nesiuntį? Kiek turi paną? Tai keturis kokius. Ai. O prieš tai siūsdavai? Nu, sklando legendas. Paprašytas ar, ar savo iniciatyvą? Jis turi folderį, kur yra jo stand-upas ir bibys. Labas, kaip sekasi ir čia mano bibys. Teisinės sumetimais. Negaliu atskleisti. Jo, jo, jo. Vis dar vyksta iki teisminis tyrimas, aš negaliu atskleisti daugiau. Negali. Čia daugiau informacijos apie tai. Įrodinėja, kad tai ne vaiko bibys. Bet jeigu jis mano, kai aš buvau vaikas. Šiaip realiai, jeigu jis mano, kai aš buvau vaikas, ar aš siuntinėjau vaikų pornografiją tam, jaučiu jo. Kokį slego podcast yra rimtai suliniuotis. Bet čia tokia veikurio filosofinė, filosofinė mintis, tipo, jeigu pakeiti laivą visas dalis, ar pas laivas. Čia Jeffrey's Dahmer žaidė, jeigu pakeiti viso žmogaus kūno dalis, bet pimpalas lieka. Čia tas žmogus, ai ne. Gauni 9 kartus iki gyvos galvos. Už ką? Niekas nežiūrėjo to serialo. Okay, aš pažiūrėjau pirmą seriją, bet aš norėjau įdėmiai prisėti pačią normaliai visą jį. Tai, tai ir nežiūrėjau. Ne, bet tas serialas, tai man šūdas jį kažkaip nelabai... Nu. Nu, man tai patiko, jis sakė, kad jį padarė, kad pirmojo serijoje atskaitė, kad jis yra pagaunamas. Žinai, ir visi žino tą istoriją. Jėkingiausias faktas yra, čia tikras faktas, kad LGBT bendruomenė paprašė Netflixo, kad nuimtų tą tagą, kad čia LGBT serialas. Nesakymas, jis mūsų nereprezentuoja. Čia nėra ką. Čia nėra. Aš kaip perskaičiu šitą blėtą, taip jie kils, pizda. Nėra ką mes dažniausiai darom. Žiūrėkit, taip jis gėjus, bet mums nepatinka toks gėjus. Mes nenorim, kad mūsų reprezentuotų toks gėjus. Jokinga. Bet gėjus. Aš nemačiau šitą. Bet šiaip keistas tas. Jį labiausiai nustebimo tas faktas. Bet tas, keistas LGBT tagas, nes panašiai būtų, žinai, white people tagas. Ar ne? Nu, bet LGBT žmonėm patinka. Čia apie mes galim žiūrėti šitą. Representation. Taip, taip, taip. Ne? Okay, mums reikia gėjų pasikeisti iš tavo. Žiūrėk. Aš šiaip norėjau rašyti Raskevičiui. Nu, tipo, okay. Visai būtų... Galvo Radžių, sakysim. Ne, nes mes niekada, tipo, nesim kalbinę... Turim vieną gėjų. Ne, ne, reikia išnaudoti, reikia mes, pilnai... Mes, vienas pirmų mūsų, tačiau buvo Vaitekūnas, yeah. Po to nieko nekalbinom, apart tavęs ir Pauliaus Ambrazevičių. O, šitas gerai. Va, šiaip... Na, kaip jėkinga būtų įsivaizduoti, jeigu čia buvo įdarytų tokį podcastą, kur... Baltas žmogus, va. Paklausim, ką jie nu, mėgsta? Tai, gerai, kodėl jūs rengiatės rūbus? Kodėl? Kaip su tom kelinam? Va, Tomai, ne, pimpalas dabar. O tai kaip ekspratas. Nu, gėjų, nu tik pasako. Oficialiai turim gėjų. Ne, bet kur... Ateina į pirmas klausimas. Gerai, atskleis dabar to 5 klausimų, kai mums apie gėjus įdomu labai. Kokių 5 klausimų užduotum? Kodėl jūs lendat prie kitų čivakų? Why are you gay? Ar tavęs nežeidžia, kad buvai į podcastą pakviestas tik tai kaip gėjus? Čia pirmas klausimas. Antra... Kokia muzika klausimai? Trečia, įvertinkis teko pimpalą. Trečia, dabar sakysi pistum ar nepistum šitą Seimo narį. Svartinį. Nes tiesiog. Ir tada įdėlį vieną moterį patikim. Ir tada, žinai, kur 2 valandos vyksta, kur... Bet Tomai, gražiai, moterį. Bet čia, žinot, kai būna... Vis tiek vyrai to. Kai Tinderis rolinė. Gerai, žinai, jauna Bilotaitė. Jo, Bilotaitė iš seniau. Da, prime, ta Prime Bilotaitė. Jis buvo Prime kažkada? Nu jo, jis buvo. Jo, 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 buvo. Aš neatsimnu, ar mačiu jos nuotrauką. Parodykit man nuotrauką. Čia, žinai, su to vieną moterį, kur ta vieną moterį, mes kai būna Tinderis, krolinį panas, ir bičas, taip, aš nei būna, nu, gėjus, bet jisai būna Tinderį. Taip. Kur būna, bando tave galbūt pagauti, nei gal, o gal tu gėjus, taip, nu, kur... Jeigu susimečinsi, turi išpisti. Viskas jau prigalvoja. Taip veikia.
Net toks, žinai, kur būna paskrolinį, o bičias, galvoju, gerai, pašėsiu fotkas tiesiog. Ir gal užkipsi taip, žinai. Čia, nu, tai, čia portingas žaidimas yra. Taip, nes, nu vėlgi, seksualumas yra spektras, ar ne, nesitikėjus ar negėjus. Yra, jo, yra... yra ten... subtilybių. Kalbėk lūkai. Kuo toliau augi, to labiau... Pažiūrėsim, kaip ilgai tam būte pragyventi po tokių kalbų. Kuo toliau augi, to labiau supranti, kad galbūt, žinot, viskas nėra taip juoda ir va. Kažkur tos Saša Baronas Kauhenas buvo tai gerą minį pasakęs, kad, apie tas, kad viską galim rėti į spektrą reikia rėti, kad sako, tipo, nebūna, tipo, 0% gėjus arba 100% gėjus. Sako, aš esu, sako, Trump 5% gėjus. Sako, tipo, aš, man biški, žinai. Skamba, kaip kažkas, ką pasakytų gėjus. Sako, tipo, aš nesimilėčiau su vyru, bet man, tipo, sako, žinai, nu, tipo, kartais įdomu pažiūrėti. Ne, jeigu nepilnai gėjus, vis tiek gėjus biški, jeigu nepilnai. Nu, gėjus tada. Kai, tipo, nu, jeigu tu pasakai, kad vyras yra seksualus, Na. Ar gražus, ar tu jau gėjus? Ne. Tai va, tai jo, bet va. Tol, kad tu nejauti jam kažkokių jausmų ir tu nori daryti su jo lytinius santykius. ne. bet mes apie tai... Bet riba yra lytiniai santykiai. Nu, taip. Tai jo. Nu, ir, jo, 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 jo. Ir bet ką vidu jauti? Čia, matai, kiekvienas savo turi atsakyti šitą. Gerai, bet mes, manau, kalbam apie tai, kad... tas gėjus ar negėjus yra tam tikras tas mūsų kultūros primestas ar ne naratyvas, kas yra vien arba seksualumas yra arba tu esi straight arba gėjus ir tu kažkur ribą peržengi, žinai, straightas taip, taip. Į gėjus. Taip. Bet kitose sąlygose, pavyzdžiui, kalėjime, ten spektras kitoks yra. Ir arba, žinot, aš, kaip man nepatinka traukti tas nuvalkiotas klasikas, bet senovės Graikijoje, tai irgi buvo pederastija, kur vyrai berniukus augindavo ir ten visaip augindavo ir lytiškai augindavo juos. Ir kai jau užauga berniukas, jau tada jis nebeliečiamas. Tai tu norime pasakyti, kad jie jis neligai. Aš pasakysiu, kad tavo kaip heteroseksualus vyra labai nekampuoti judesiai tavo. Kaip. Oi, tai taip. Aš... Apie ką jūs kalbat? Jo, tai aš manau, realiai, tu gali sakyti, kartą permėgoji su vyru ir viskas dabar tu gėjus visam laikui. Bet aš manau... Gyvenimas yra kaip teistumas, pasakyk. Ne, jeigu nemiegi 5 metus, tai išnyks tik iš vienos. Kur po to negali LFF dirbti, ne? Gauni žetoną 5 metus, kai esi pisau su vyru ir iš protokolų išbraukia tavo gejiškumą. Ir susirinka, ok, šitas nebe, praradom šitą. Celiai negėjus jau. Aš jau 10 metų nebegėjus. nebegėjus. Taip. Nes išbrauktas žodžiu. Ne, nes kaip laida tokia nebegėjus. Ar cancelins jūs dėl šito? Manęs tai necancelins. Ne, kaip gali cancelins kažką? Mes šitim 15 tūkstančių mečių. Žinai, kas yra? Tu gali cancelins iki 10 pamačiant? Jo. Žinai, kas yra? Oho! Rašė komentaruose, šį podcast'as labai zaibys, kada bet pradėt šnekėti, ten praeitas epizodas buvo. Ai, aš čia kažkokia biseksualių mergaitė. Jo, kur sako, jau taip, labai cringe, labai jautru. Biseksualumas ir moteris biseksualiai tik įrodo, kad negali apsispręsti. Mhm. Aš renkuosi nekomentuoti. O vyrai biseksualus yra tiesiog gėjai. Kaip tu žinai, kaip baigia šitą citatą, ne mano, aš. ne, čia senovės greikai sakė šitą. O jis manė ta, kur tas Keras Kasiesas paskelbė, kad gėjus yra. O tai jis jau seniau darės šitą. Bet jisai tipo pajakavo. Ne, čia bairis, nes ten visi prikolina iš to, kad jis su kažkokiu futbolinku, ten draugai ir jau galimai gėjai. Tai jis pasakė, jo, aš gėjus. Ir tada ištrynė, kad jis negėjus iš tikrųjų. Ir tada tas parašė pojolis ir kad ačiū, kad ten... Jo, jo. It's time to tell our story. Jo, jo. Bet ten patvirtina, kad... Nes, tipo, yra dvi teorijas, kad jis yra gėjus. Patvirtina. Gėjų ekspertas patvirtino. Ne, sąrašas pakėlė. Gėjus. Gėjų druktainis. Jo, jo, jo. Eksperto žodžiu. Ne, peržiūrėjau sąrašas negėjus šitas, ne. Ne, ne nu, kad tipo... Buvo ir tai vienu metu, bet nepateko į sąrašą. Apačioje rašo gėjų ekspertas. Su labai jokinga kepurė. Aš išuostau. Vyras yra hetero ar ne? Tai tipo, kad viena teorija yra, kad jisai tiesiog ištrynė, nes
pasigailėjo, kad parašė, kad prisipažino, o kita teorija, kad pajakavo yra. Ir, nu... Šiaip jau, teoriškai šunis būtų galima išmokinti už uostą gėjus, ar ne? Nes galėjo COVID už uostą. Matėt, kaip jis nesiklausė? Jo, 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 jo. Aš klausiau, ką dabar aš tai sakiau, aš sakau, ignoravau, kai jis sakė. Akių kontaktas, Airidas tiesiai į Kisleką žiūrėjo, jis pasako savo mintį ir Kislekas tuo tonu lyg atsakytų Airidui, pasako nesusijusi bairį. Ne, nes tu prieš tai sakė, aš nesuklaukiau mojo kultūringai, kol Fidelis Castro pabaigs bairį savo. Jis tiesiog žiūri, man ir galvoja... Pažiūrėkis Fidelis Castro. Aš noriu, man, mes su Fideliu Castro patiesą. Jis jeigu įdėtumėt jam cigarę į tą jokinę kepūrę, kaip Fidelis Castro atrodo. Aš jam sakau mintį ir jis galvoja, blėda, aš turiu apie gėjų... Jis dabar turi maikę su savo veidu. Pažiūrėkim, jis atrodo. Nu, yra, yra to. Apie šunų gėjų aš čia turi to... Jis užsidėjo žalis, matau, atrodo kaip Fidelis Castro. Aš galiu arba plėduoti pokalbį su Airi, arba pasakyti Bairi apie šunį gėjų. Yra tavo du variantai. Jam kaip per geimą išlindu, du pasirinkėjau. Aš nežinau, kaip pretest, ką tu sakai. Jeigu Kislekas būtų žaidimas, jis būtų... Tiesiog nuobodį kalbėjo. Ne, kartais būna, kai žmogus plėtoja mintį, aš nežinau, kaip pretesti. Ir aš tiesiog pasirinko, kur aš girdėjau, ką galiu pretesti. Tai pratęs dabar. Ne, šiaip make sense. A panašus į Fidelį Castro, ar ne? Jis panašus. Panašus. Šiandieną jie labai panašus yra. Šiaip jau. Ar galėtum... Nes atėjo tą vaizdą tokį ir maiškinį žodus. Marškiniai prideda šitą. Ir dar kad atsiraitojas jis. Jo. Tai aš tau tą kepuraitį ir cigarą. Jaunas Castro visiškai. Bet žiūrėkit. Tai esmė, netgi yra žmonių, kur nori nužudyti Airidą. Ant kiek panašumų yra. Bet gal... Yra žmonių, kur aš nori nužudyti. Bet galbūt Airidas per gražus. Ką galvojam? Fidelį Castro Prime. Gal galim pažiūrėti? Fidelį Castro Prime? Nu. Žinai, į ką buvo panašus? Man tai, kaip greitai gali nufotkinti Airidą ir perkelti į kompą, kad mes galėtume palyginti juos. Castro jaunystį buvo panašus į tą Liam Neeson. Taip, pažiūrėsim. Perkelk į kompą, pažiūrėsim. Aš esu teisus. Ar galim balsavimą? Dabar šiame komentaruose reiktų balsavimą. Čia demokratija, jo. Na, gerai, man tai šitas tave panašesnis yra jau. Šitas jo. Toks išpompęs, blėt. Biški bulvinis. Jo. Ir tos ausiukus turi tokius, kurie reikia nusiskust, bet nenusiskuta. Ai, čia gevarė. Į Castro, ne? Į Castro. Nu, aišku, mes visi sutinkam, kad ta barzda dirba didžiąją dalį. Jo, ne, taip, bet ir žali marškiniai papildo visiškai. O tu gal nori atsistoti čia? Ne, jaunesnė biškino, marškiniai jo labai panašus. Nu, kiek čia? Ramzanas Kadyrovas tokius nešioja. Aš tiesiog norėjau, kad būtų su... Atsiuoju, kad prie photoshopintoje ranka labai netikrė užkaitų. Čia ir sako, nuo Hitlerio, nuimtai nalkūnės. Nu, blemba. Ne, bet reikia jaunesnė. Gerai. Ne, ar čia atrodo kaip po to pasendinimo appso žmogus? O! Čiais, tai su Face App. Bet jie, ten, Janka. Lemba, šiaip, aš manau, manom. A čia gevarė gal, blė, gal čia gevarė. Taip, bet ne, tu, aš, nu, tokia, kur revoliuciją sukelčiau. Pietų Amerikai. Apalauk, Kuba, Šiaurės Amerikai. Kur... Airidas atrodo kaip žmogus, kuris galėtų sukelti revoliuciją, bet nežinot, ką toliau daryti. Turim. Jeigu šitą banditos grifką atgal ras, ir tada vat, būtų tas gražiai. Pasi šiaip nėra, plokai garbinuodį ir sakai, nu, tos kepurės. Turi šiek tiek. Jo. Jo, panašus. Ačiū Dievui, kad šitą išsprendėm klausimą. Dabar dėl šunų, kur gėjus užuodžia. Tai kaip... O ką duoda šuniui pavosti? Nuo gėjų... Kiaušus. Tais, bet ne, yra kai 100 gėjų, jis visus jos pavosta ir tada yra kiti 100 žmonių ir taip yra pasislėpęs gėjus. Nežinai, kas būna, kur būna taip ta fokus grupė ir kur būna ne gėjai. Taip, bet... Nu, tada... Kontrolinė grupė. Jo, jis, už kiekvieną pavostą gėjus gauna skanuką ne, bet, ir tada jis turi... Kur paima čia vaką kaip ne gėjai, bet šuo atrodo, kad jis gėjus. Ja, taip. Aš, jeigu būtų diktatūrinė kokia valdžia mane ir labai gėjų nemėgčiau, aš užsiminėčiau šito. Tipo, treniruotų šunės. Jo, išrikiuoju visus vyrus, tiesiog sekmadienį, išrikiuoju visus vyrus ir su šunį prieinu. Tai nebūtų lengviau gėjų ištreniruoti, tiesiog, kad atskirtų jisai. Ne, aš šunių labiau pasitikiu. Yeah. Ačiū Dievui, kad Kinijos valdžia nesiklauso. Jeigu kas nors turit kinišką telefoną, gal ir klausos. A jo, tik tokius naudoja, tik tai va, viską čia visą klausos. Žino jau.
Bet man labai kinka, nes jeigu klausai skirtingas, nes visi skirtingi vardas, sako. Aš nemoku, aš taip nemoku. Sako, Xi Jinpingas, Xi Jinpingas, Xi Jinpingas. Beje, ką tik buvo perrinktas trečiai kadencijai. Buvo perrinktas jau, maladėts. Taip, tai va. Sveikina. O čia netikėta. Čia dabar kaip jūratis. Ne, jis pašalino 2018, kad ar, galėtų keliom kadencijom išrinkti. Ar, ar šaly, kurioje negalioja konstitucija, kažkas nelegalu. Tai yra ne pagal panetkės jų. Yeah. Bet nu, pagal jis jau, komunistų panetkės. Jis išaugo už panetkių ir jis toks, ne, aš trečiojo, aš liksiu trečiam. Ar yra prieštaraujančių, nėra prieštaraujančių. Bet čia labai gerai, nes dažnai kuo ilgiau valdo tokie čiupato sukriūna viskas. Tai čia gerai, kad jis labai ilgai valdo. Arba ne. Arba Jo, arba, pavyzdžiui, šiaip, Šiaurės Koreja. Jo, ir, jo bet tai ten labai zaibys. Ne, tai nėra zaibys. Žmonės sako, kad zaibys. Atsiprašau, jeigu žmonės sako, atsiprašau, aš Kodėl jūs neigėt Šiaurės Koreiečių demokratiją? Ne. Ar aš klausiu žmonių, aš neklausiu žmonių. Teisingai, ačiū man. Prašau. Sada prašau. Kokie mes iš tikrųjų esam? Priimam drąsias pozicijas. Žiūrėkit, jeigu jums reikėtų įsivaikint vaiką, pes. Ką? bet norėtumėt pasirodyti prieš draugus, kokios rasės vaikas įsivaikintumėt? Ble, bet priklausomi kokį talentą turit. Tik rasė. Jeigu duoda sąrašą. Jo, rasių sąrašą duoda ir va tiesiog, tai yra daug. Išvardink rasės, kurios yra tenai. Jododis, azietis, jeigu sakysiu, raudonodis, indienas, that's racist. Jo, bet beje, mes neturim normalaus lietuviško žodžio indieną, man rodos. Mes neturim normalaus lietuviško žodžio Rusijos piliečiam, nes rusai ir Rusijos piliečiai skirtingi žmonės. Vietinis amerikietis. Man vietos amerikietis. Čiabuvis. Australijos čiabuvis. Čiabuvis yra australas. Ne, ten aborigenas. Aitina aborigenas. Tai gerai, tas iš papa naujosios Gvinėjos. Kur Bibi į dudelę suvinioja šitie. Skudutį, jo, bet iš šono ir davai. Ok, vaikas turi tą tokį konusą užsidėjęs ar dar ne. Šiaip nežinau, kokią jos reikti rinkti, nežinau. Man tiesą sakant... Visos nematai spalvų, daltonikas tu. Jo, man visi vaikai vienodi. Nu, man tas, aš manau, bet kokiu atveju būtų sunku tą vaiką auginti. Jo. Tai, bet kai kuriais atvejais sunkiau tipo, Lietuvoje. Nu, kai kuriais, jo. Bet prieš draugus pasirodė, nu, blemba. Bet mano draugam, manau, gal pohui būtų. Bet jeigu ką aš gerai žaidžia, tai nesunku Lietuvoje. Aš manau... Aš nesakiau, kokia reacija, tai čia jūs rasistai, jeigu pagalvojate apie tai. Apie azietį? Jo. Jo, nes tas kinietis aukštas... kur buvo. Jisai, visi, jaumingas. Taip, visi pamenam jį. Taip. Tai va, tai aš gal tiesiog sakyčiau, man per daug yra spaudimo, aš nesivaikinsiu. Aš tiesiog, man duoda tas skirtingas rases. Bet ar tau sukeltų įspūdį, jeigu draugas koks nors draugelė ateitų su įsivaikintu vaiku, jeigu būtų kitokios rasės? Man tiesiog... Kokią rasę įsivaikintų tavo draugas? Man jau įspūdis, kad vaikas savo norų kažkas pasiėmė. Jo. O jau koks jis man nelabai svarbu, aš manau, būtų. Čia gal reiktų, nežinau, ar jums svarbu? Man rodos, kad mūsų burbulė jau mes nebematom tų. Spalvų? Nu. Ok, prieštaraukit man. ne, tipo, ką žinau, man tai visai būtų, nu, dar vis neįprasta, jeigu tai tokis lekas įsivaikinęs, pavyzdžiui, indieną kokį nors. Tai būtų keista, iš tikrųjų. Vietinė amerikietė. Vietinė amerikietė. Bet jis įsivaikinti indieną, nes į mišką eitų iš karto dažnai kur. aš tai jokių vaikų nesivaikinčiau. Kam? Nu, čia yra geras. kam? Nu, nebent tu esi geras žmogus, žinai, ir nori. Yeah. Bet čia, tai pagalvojus, mes esame įrodymas, ant kiek Lietuvos demografijai pizda bus, nes nei vienas nenorim turėti dabar. Tai mes bet čia ne tik Lietuvos, čia pusę pasaulio, jeigu nedaugiau. Niekas nenori daugintis dabar. Bet pas mus ypatingai nenori daugintis, nusižudo dar iškeliauja. Tai... Nu jo, nu šiaip mūsų demografija nėra viena iš geriausių, bet jūs dar jau nesat, jūs dar prispaus visuomenė, man rodos. Aš jau ištrūkau. Aš jau pabėgau. Užsiverančias duris. Aš tą pabėgimo greitį turėjau. Iš matricos pabėgau. Aš dabar galiu nebent kaip Lettermanas. Tu sakai, lyg savo norį čia padarė iš. Kai man bus 8 metų, aš galėsiu vaiką pasidaryti. Arba kaip Vidas Antonovas. Tu esi užsišaldęs spermą savo?
Ne, marodas dar šaltas. Šaldytuvė. Tiesiog į ledukų tą aparatą. Dar būna tų plaukikų. O tai kaip kitai? Plaukikų. Tams į ledukų farmelės jie padarė visokį į vaginą taip į, kad smagiau būtų. Aš tau užtaisysiu viskio su dviejais ledukų. Greit turi gerti. Not how it was. Čia bro science yra kaip, ne? Vis tiek į kūną patenka. Also, kad neštumą pradėti nugirdydamas, ar ne? Jo, čia ne neštumai pradėtas viskis. Ir kur, žinai, viskai, pats nieko negeri, kur vienai daug, tai panai žiūri. Kad nori kažko išgerti, žinoma, padarai. Ir tiesiog į būtelį šiaudelį. Ar kaip tau skonis? Ne, aš tai nežinau. Nes... Atrodo, kad čia būtų man to paskutinė fotka daryta. Kur, kur aš tiesiog su peiliu. Ne, čia atrodo, kad revoliucijos plakatą darai. Yeah. Kaip taip, aš tai gresvingai atrodo. Čia yra top 10 nuotraukų prieš nužudimą. Paskutinė fotka, kur matytos ješamoji, žinai, ir aš pasitraukinti miškus. Kai dings Airdas, jo šitą nuotrauką naudosiu Facebook'e. Kur mums reikia nuotraukos, kurio veidas gerai matosi. čia naujausia. Man prieš keletą dienų bandė mane nuskeminti vėl. Bet sekso skema, ne. Dar ateisim prie to. ne, prašau, ne. Ne, mane vėl bandė nuskeminti, tipo, apsimėtė, kad mane matė Tinderį, toj plak parodysiu. Ir parašė apie Instagramą. Ir pamenė, kažkada buvau pasakojęs, kur buvo, jog jau nori iš karto filmuotis, kad tu išsitraktum savo bingbongą. Ble, man tie kartai jie nuskeminė. Mane taip lengvai pagautum šitą. Man įdomu, kodėl nerašo man nieks šitą, kur... Skemeriai. Aš esu pats keliam skemeriam, pats parašęs, kad nuskeminti. Tipo, to parašo SMS'ą, tipo, ne, bandyk kitą eridą. Aš matau, kad čia. Ne, man labas parašo, aš bybiškai atsinčiu. Man nereiktų, žinai, kalbinėjimų jokių. Jo, tipo, pirma parašė, ei, I saw you on Tinder, tipo, jo, tipo, su Tinderi. Vienas iš vieno faktas atėjo. Jau pataikė. Did some research, taip. Nu, blėt, kur yra... Taip, mano vandas Mantas. Iš kur žinai? Control F, vet pusį. Čia rašė man. Va, žodžiu, tai va, viskas prasidėjo. Hey there, saw you on Tinder. Hi, yes, I'm on Tinder. Where you from? Aš iš Rygos, tu azijetė. Visų pirma, čia jau netitinka keletą dalykų. Bet originaliai iš Amerikos, jo? Nu tai, kas makes sense. Nu tipo pradžiai, okay, tipo dar vis legit story yra, žinai. Skamba kaip žmogus. Bet problema kaip amerikietė Rygoj tiesiog. Jo, dabar atrodo, kad čia aš jau legit. Ir jas už jo kečia, čia Airdas su moters filtru, kur yra uždėtų. Tiesiog. Nečiog rašyta viską nuskrinšotina, dar pritaipina viską ir 16 panų Instagram'e pasidalykina. Nerašykit šiam žmogui. Bet tipo, aš esu užsimetęs jo ten 10 km, 15 km range'ą. Iki Rygos čia netitinka. Netitinka. Mantas prie žemėlą. jau to žiūri. Aš su skriestumus taip pat matavau ir su pirštu paskui žiūri, kur čia nublet netitinka. Jis tik pažiūri, kiek toliausiai buvo nubėgęs, nu ten su skriestumu, tada metuoja. 1-1-9, aha, kiek kilometrų iki Rygos? Ir žiūrėk, kad būtų jėkingiausia, kad ten iš tikrųjų sėdė Huyana pana, kuri čia buvo kažkuo Vilniuje, ir rašo. Ne, ir tipo, jis sako, kad aš tipo nusitačiau savo global, bet čia taip nevykia, Airdai, ne? Jeigu taip. Tu esi 15 km, pana yra global, tai jis vis tiek negali sumest, jei nemeta. Negali taip, kito žmogaus Tinderio nustatymai tavo nustatymus perkirsti, nebent čia Tinderio ekspertas. Aš nežinau, nes aš nesanės žinau, kad aš tiesiog būdau kur nors nuvarau ir aš būdau pasarės, kad aš su vis tiek, kad man mestu Vilniaus rajonu. O tai gali pakeisti, kad mes ten, kur tu esi toje vietoje. O tai netaip yra visą laiką? Reikia pasikeisti. Ai, reikia pasikeisti? Aš galvodavau, kodėl aš tarkim numarau ten, kur nors iš Šiaulius. Išlūtė ir tau nemeta Šiaulius. Ir jo, man meta vis tiek tipo Vilnių, arba kas ten 105 km toliau, žinai, ten yra. Nu, wow. Tiesiog saugo tave gal. Arba jas. Jas saugo. Tikrai nieks jo nesaugo. Jo. Tai... Tai žodžiu, bla, iš karto, bet veikia taip pat lygiai, kaip tada pirmą kartą pasiuntė man. Going home after home. Jo, čia blogai buvo, going home after work turėjo būti. Sorry dėl mano anglų, nes tragedija yra. Ir tipo, sako, Rygoj gyvena jos šita visa aunt. Kaip išsiverčia? Teta.
Ne, nėra logikos šitoj vietoj. Kodėl gali būti? Kaip gali būti? Per antrą pasaulyje daug kas bėgo į Ameriką. Aha, tai nori pasakyti, kad bėgo pas... Jeigu tau rašytų jau namą Jūnas ir parašytų mano mačiutė gyvena Kaune. Ne, tai čia gal žydų kilmės yra ir pabėgo per... Aišku, kad žydų kilmės. Mums nebūtina įtraukti žydus į šitą pokalbį. Jis dirgteinis jam būtina. Galėjom be žydą. Ir pasidaro visą, kaip vis laiką pasiklausi, kiek tau metų yra. Taip pasižino, kad esi legalaus amžiaus. Taip galima filmuotoje, va, va, burbum, ką veikia, ką veikia. Ir jau iš karto čiešina link to. Let's say I work in entertainment industry. Tresu sakyti work. Tiesą sakant, let's say me too. Tiesą sakant, man tikrai man to daug įdomesnį atsakymai negu, negu tas schemas. Gerai, gerai. Let's say I'm doing some kind of comedy. Aš vieną metą savijoju, kur tenuo yra. kind of old. Nes... Kodėl čia du skemeriai susirašinėjo? ja, ir kur jie paskui kaip susitinka. jie čia kaip radistai, kur sveikdavo du protestus. gerai, gerai, aš... Okay. Gerai, baba. Bet toks šiatinai, kur tikėtina, kad jeigu jinai bus reali, pana, kad ar galėtume atkalbėti? Ne? Aš tiesiog norėjau pažiūrėti, kiek toli nu, taip iš kart nais. Nu čia viskas okay. aišku yra su šitom, žinai. Okay. Ja. Nes jos eina visą laiką link to. Ja. For searching love. Nope. Nu taip. Ambaira, ba, like sex, bum, bum, bum. Ir jau tipo iš kart paskui metė, kur... What are you doing right now? Jo, ir jinai atsintė galima fotkę. Galima replainti žinutės Instagram? Aš jo, jo, jo. Man žmonės replaina, jo. Bet aš nemau, aš visai bandžiau, kaip reikia replainti. Man telefonė netokia funkcija. Tai man reikia atsinaujinti telefoną. Nu, kažkas tokį yra. Žodžiu. Kiek tu ilgai su skemeriu kalbėjai? Ja, aš dar variau iki pat galo. Ir taip... Kai okay, nustoja šit skemeris, tai man tas rašinėjo. bet taip man tas rašo kaip skemeris. Watching movie, neaišku, kokį. Terminais. Preparing myself a dinner. Iš anglų kalbos vadovėlio. Hey, I'm going to the library. Reading book. I like vegetables. okay, okay. Eating food. Carrot, kebab. Are you eating food? Įtari pažodį kite. I have cat. jo, ir jinai paskui atsintė fotkę. Graži fotkė buvo, žiūrėjai. Just yeah. here in my room alone. Ja, ja. Taip pasiėtis. aš išgėręs alaus, aš labai atsiprašau. Aš tiesiog įmaldu marūnį. Aš nenorėjau būti rasistiškas, čia alaus, aš labai atsiprašau. I'm a very around. Big dick. Įvarė disemlį. Vygu penisų, vygu penisų. European penis. European penis. Visų honį, ne? Visų honį. Žodžiu, atsintė fotkę, kuri ten yra pusnogė. Okei. Okay. Jo, ir iš kart vat, pasidavė ant šitos vietos. Bet manas buvo toks, o gal, blėt, iš tikrųjų, žinai. Aš sakau, jam atrodo, kai susirašinė ir tokį, jeigu čia tikra pana, galėsim test. nu, bet nežinai, nu, o gal, bet azietė, žiūri, fainai yra. Žinai, kur aštom dvim, tipo, kur aštom procentų, žinai, kad apie smėbė. Bet čia visi nėra, kad kokį atveju, kai tave skemina, tu vis tiek tą tokį bišį, kur, o gal tiesa. Kur žuvis priplaukė ir tas kabliukas yra ir kabo mėsa. Nu, blemba, aš tom dvim. Kaip negali būti 100% gejus, tai negali žinoti, ar 100% tai skemina. Tai irgi yra tos toks. Tai jis labai panašu, taip. Ir vieni kiti nori pasinaudoti tavim. Jo, jo, jo. Tai va, tai iš kart paskui norėjai telegramą, va, va, ir tai šiai ir baigis. Aš jai paskui atsinčiau fotkių iš tipo prieito savo skemo, kur buvo. Kur ten jau tipo pana irgi buvo įsijungus kamerą, aš tada kofei nebuvau. Ir jinai įsijunti ten žodžiu, blėt, nesąmonės. Pala, taip ir baigės, aš ne... Taip ir baigės, jo. Can I send you something, ba, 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 someone tried to scam you like this years before. Ir taip pat nusinčiau grįnai į tokį patį. Really? I'm not trying to scam you. yeah, yeah, yeah. I won't force you, yo, lol. Ir viskas tom ir baigės. Bet aš dabar tikrai manau, kad tiesiog mergina buvo labai graži iš Rygos, Vilniui, kur tiesiog surado per Tinderį Mantą ir tada nuėjo į Instagramą kažkodėl ir tada... Keis... Tiesiog parašė taip Mantas ir rado iš kartų. Tarkim, yra Tinderį, dafiga aziečių panusus, mečinius jau, jos parašo ten, nu, iš kartų pačius rašo, jau keista, tipo, nes labai aktyviai rašinėjęs. Ir visas yra kažkokios... Ei, gal turi įmonę ir pardavinėjai ją? Yeah. Jos visas yra kažkokių verslų savininkės. Jie šnipės. Šnipės verslą. Iš Ali Expresso tau rašo. Šiuo metu esu tipo Paryžiui, bet aš tipo Vilniui kūrinėjau ten kai nors
dantų higienos kažkokia įmonė visą laiką. Aišku, kad tai krinėje. Ir pavadinimas dantų higienos klinikos Laura tiesiog. Nors tam lėti Xi Jinpingas direktoris. Xi Jinping. Xi. Xi. Nu, XI. Xi. Xi, jo. Tu teisingai ištari. Xi mail. Eik tu nahui. Kad aš žiūrėjau, ar patiks tau, čia bandžiau prigauti, nu, beveik išsidavėj. Man visai gal patiko, vien tas netikėtumo faktorius. Taip, taip. O gerai, dabar kita tema, kur dramblys kambarį, Svetbanko serialas man tas. Šia, jau žiūrėjot. Man ten peržiūrėjot, eina normaliai peržiūrėjot. Ne, ten jie perka peržiūrėjot. Visų, jeigu žiūri, kad kažkoks brandas, ypač lietuviškas, turi labai daug peržiūrėti, ten nėra Bartuševičiaus, Safo arba Stonkus, jis nupirktas peržiūrėti. Reik pažiūrėti, ar yra laiko ir ar yra tipo komentarų. Jeigu nėra to ir to, bet yra peržiūrė, tai perka peržiūrė. Vieną įmonį esam darę klipą ir įkėlė, buvo du komentarai ir 200 tūkstančių peržiūrė. Nebūna taip, čia neįmanoma. Aš negaliu atskleisti pavyzdžių. O aš, nes aš tai nežinau apie tą serialą. Gerai, ir tau dabar, nereikia žinoti dabar. Bet aš galvoju, viskas, tai būtų puikiai proga. Man. Seriale vaidina du komikai ir vienas čivakas kažkoks nepažįstamas. Ar su Neriu Mačiuliu reikėjo vaidinti kartu jūs ten? Man tas vaidina Neriu Mačiuliu. Ei, tai buvo gyvenimo keičiantis pinigai, man reikėjo priimti tą sprendimą. Kas sėkinga, kad yra serialas, yra trys personažai ir man tas vaidina save tiesiog, ne, bet, nes jisai yra kolega, kuris mėgsta į džimą. Bet šiaip, man tai patinka, kad gavo draugas giga tipo mokamo darbą ir tiesiog viešai susirenka kiti. Tai mes norim, kad būtų daugiau tikrų peržiūrį, mes tik palaikom. Jo, man ta vaidyba yra labai gera tenai, jam tikrai atrodo, kad patinka, kas nėra ties. Šiaip, jo, gerai suvaidinai, tiesiog ten pas serialas gerėtinai prastai parašytas, atrodo, ne? Ne, ten viskas ten okei parašyta, jis tiesiog neįdomus ir viskas, bet esmė parašyta ir, gerai, dar buvo, kad man gerai. Reikėjo viską dar labiau perspausti, jie norėjo, kad aš būčiau visiškas marozas kačiokas iš visų pizdavojas. Pradžiai netgi norėjo, kad aš ten be maikės būčiau. Sakau, what the fuck, kodėl jūs galvojate, ar aš jis yra... Daugiau tokių žinučių gal. Sex sells. I saw you at Swedbank commercial. Be maikės ir suvarlyta. Ja, ir su... Aš gintu, ten dirba kažkokia pana, kurie šiuk norėjote be maikės pamatyti. Seri, ten dirba pana, kuri galvoja visą laiką, kad aš Oskaras. Ai, tu pasakai Daug ką paaiškina. Vienintelis Oskaras, kurį gausi tas video. Taip. Gerai, iškalbėti viskas. Ne, jums net nežinau, kur to norda ir aš jūs nieko nežinau apie šitą serialą. O galim jį išgooglinti, ar ne? Jo. Tai man tiesiog mėta reklamas Svetbankas dabar, kad aš pažiūrėčiau. Tai aš kaip geras Svetbanko vartotojas. Man realiai vakar išmėtė, dar vakar turėjau open mic'ą, turėjau. Net išmėtė, žiūriu šitą pizdą su rakino vidurį. Jau tuliuką pašyk. Taip, jau galvoju, pareina viskas. Žiūrėk, yra biuro pasakėlės, ne pirma serija. Tai kiek bus serijų? Tu žinai, kiek bus serijų? 4, man atrodo. Ai, tai nedaug dar. Tai normaliai dar 4. Ties kurioj, tu nusikinus. 15. Ties trečianas, išduokit, tai mane prikelia. 15 tūkstančių. Atprintinai iš printerio. Tavo kontraktas dar nesibaigė. O tai, ai, bet tu negali spoilinti, ne dabar ten kaip toliau bus, nes... Ten nėra kas spoilint, kur kažkas seka ir, ne, jūs nebegaliu žiūrėti, nes trečią seriją atskleidė. Su Svetbank, mirtis nėra pabaiga. Mes išieškosime iš jūsų paveldėtojų. Ei, kiek galima sakyti, negalėti sakyti pensijų fondo, atsipiskit, nustokit mums skambinti, jūs buvot apgauti. Jūs turėjot vieną kartą gyvenime galimybę pasirinkti ir jūs blogai pasirinkot ir mes jūs dabar pisim. Pasiduokit. Nieko negalit padaryti. Ei, žiūrėk, aš išpirksiu tavo motinos katą, jeigu nustosiu skambinti. Va Svetbank direktorius Bibys. Rolandas, Arnoldas ir Monika. Jo, tokia... Spėkit, koks yra man ta vardas. Net spėjai, Rolandas. Ne, Rolandas. Rolas, aš jau. Bet toks jis ne Rolandas. Aš ar galiu iš kart kritikuoti? Rolandas ir Arnoldas per daug panašiai skambantis vardai. Kai tu darai serialą, tu nori diferencijuoti veikėjus. Jie atrodo tiesiog, kad turėjo tik vieną reidžių peką. Vieną pasaką, jo. Okei, mes galim nusipirkti V. Ne, sorry, biudžetas neleidžia. Jo, perdytas biudžetas, nes dizaineriai užtruks nupaišyti šitą raidą. Net pekė buvo viena populiariausia idėja ir kitas reikėjo tiesiog būtinai išnaudoti. Jis gali sudėti visus vardus į žodžią Svetbank, nes mes neperpešinėsim jokių reikčių daugiau. Bet man tas yra antiek nėra... Jis yra Arnoldas turėjo būti.
Jo, Arnoldas. No. Jo, Arnoldas tiktų labiau. Toks. Ir visi iš Švarcų pervardžiuoti. Jisai, nu, kas ta Švarcas, kas ta Švarcas? Ne, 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 vardo. Jis džymė būna visą laiką. Selina save, ir, kaip rašytoja. Ir Svetbankas užsibaigs, kai jis bus vaikų darželio prižiūrėtojas. Tiesiog. Trečioj serijai pagimdys vaikai. Antroj serijai su Deni Devito. Kis lenkas bus Devito. Bet čia būtų panašiai reakcija, jeigu siruočiau, kad yra dviniai broliai. Kur... Ne, dar labai daug kalausi, aš pasieksiu man tą dydžius. Jūs jau sugalvojat savo skečių seriją. Taip. Jūs esat broliai dviniai. Jūs įsivaizduokit, kiek mes būtume debilai filmuotume iš tikrųjų. Senis skečiai ateitis yra. Čia jokinga būtų. Čia tas būtų jokingas. Taip. Ja. Ne, aš neturiu rankštus, kurią galvos galėčiau užsidėti. Turėtumėt gerą rašytoją. Nu, čia jau drąsiai pasakėjai. Rašytoją. Nemoka priimt komplimentą. Iš ko ateina iš vidinių kompleksų? Yra darbas priimt komplimentą, Kislekai. Aš žinau, iš čia sunku. Reikia. Sunku. Reikia. Aš negaliu. Bet Kislekas pyksta, kai negiri, bet ir kai pagiri, atmuša kaip taip. Tenisą atgal. Labai blogai, nes jeigu pagiri, reiškia, kad tu turi... Nu, jis turi naratyvą, kad jo nevertina. Ir kai jį vertina, tu greuni jo naratyvą. Jis man trukdo turėti priežastį gerti. Kislekas nori netiesioginių komplimentų. Jo. Netyčiom pasakyti. Kur jis duodė daug pinigų jam. Ne, man reikia mane pagirti, bet ne ten, kur aš esu. Tai vat, kažkokiam podcast'e pagirti. Oho, labai malonu. Tu nori, kad iš tavęs darytų turinį kitam podcast'e? Galima ir su manim daryti. Kvieskit mane į svečius, visi. Iškis breakfast'o, gal ne. Jie kvietuoja 4 kartus, ir nei vieno kartą nepavyko nait. Dėl to, kad atsisakėjai... Ne, kad aš liūdžiu labai, bet... Aš iš pradžių nespratau, kad jie kviečia į laidą. Aš galvoju, kad kviečia pusirčiauti. Čia neišgalvotas laidas. Aš kai važiavau į tą laidą, aš tada mačiau, kad avarija, kai du žmonės užsimušė prie pat manęs. Ir tai nebuvo blogiausia. Breakfast'as tiesiog buvo Mindaugo savižudybė prevencija. Jie, kur kiekvieno breakfast'o pradžių šis epizodas sponsorinimas žudybė prevencijos. Aš buvau Devilstone ir tipo, pribėgė bičiukas, o tu Lukas. Aš... Iš breakfast'o. Ne, jis sako, aš esu iš breakfast'o. Aš sakau, ai. Taigi kvietėm ir ne jai. Aš sakau, jo, ten gal nesigavo. Aš labai užsiemęs. Skamba kaip ką aš atsakyčiau. Bet ir tada mes stovėm viens kitą žiūrim, nes jis neturėjo plano pokalbio. Jis atėjo pasakyti, tu Lukas, mes kvietėm. Ir tada ir baigėsi. Čia klausimas, priekaištas, ar tiesiog nori pakalbėti su tavim, žinai, kur... Mes tai kvietėm. Ir aš tai kaip Devilson? Aš tai šiaip nuėčiau visai, jeigu atsikūrėsiu, jeigu antras tai sezonas? Pakvieskit. Jo, antras? Jo. Gal dar pirmą pabaigą turi būti. Aš nežinau. Ten aštuntas jau. Gali būt, kad jis dar leidžia. Gali būt, kad jie buvo pirmieji podcasteriai Lietuvoje, žinai. Tiesiog nes nežino. Oh, shit. Aš tai melnai nuėčiau pas visai pasėdėčiau. Bet, blėt, į Kauną reikia važiuoti. Gal atsisakau savo sutikimą. Bet ten, iš tikrųjų, nuruošęs. Bet dėl manęs išnomojo visą fulę stadiką. Pačiam ryte. Vidury stadiko, taip ir šiandien laidą. Užvaistymas. Kur tas blemba piktas dėdė turėtų rakinti stadioną. Jūs toks ką čia filmuojama. Mane. Jūs galėjote tą piktą dėdę kartu pasimti, kur tai pasėdė ir jis tiesiog... Achui. Čia internete bus to. Kur čia rodysit, per kur? Televizija? LRT čia? Aš galiu išėjti jau. Ai, bei, aš gybuoju LRT. Ką nežinau, ar... Ai, palauk, jūs... Lietuva kalba pati už save šitoj laidoje, ne, kaip ten vadinasi. Ne. Ką? Tai buvo, yra laidos konceptas, aš dar nežiūrėjau tos laidos, bet konceptas yra, kad tu paėmi žmonės... Daug vaikų garsų. Lukas gražiai pizdavoja tos vaikus. Ir paėmė žmonės, kurie turi dvi skirtingas ideologijas, ar ne? Jo. Tai mane paėmė, man to nesakė, bet mane paėmė kaip leftistą. Okay. Ir prieš jis mane buvo Sinica, kuris buvo Ašairių, tai paskui, susitikau kaip tik. Ir jį paėmė kaip ten tą nacionalistą. Ir mes turėjom tą pokalbį. Ir po to, aišku, kalbėjo... Jeigu tai neužsipykai seksu, tai čia nėra. Tu labiausiai savo grupinę reprezentuojantį žmonės. Bet jie, vėlgi, jie tokie, Lukai, kas yra leftistas? Ar tu laikai savo leftistą? Ne. Ne. Ir žiūri gale prodiuserė taip. Ne, laiko tą taip. Lukai, taip.
Ir toks taip, jau žiūri kitą akių kartą. Jau čia buvo pirmas klausimas, ar leftistas Lukas, nu ne, ir tu supisai visą laiką tiesiog jam. Lietuvoje, kad būtų leftistas, reikia tiesiog gejus palaikyti. Taip, taip, taip. Ir ten buvo, mes realiai, buvo tas konceptas, kur tu valgai maistą, žinot, kai valgai maistą. Palauk, čia netapino. Čia tapino vakarienė. Ne, blėt, LRT. Ir tu valgai maistą ir duoda valgyti? Ir kalbi, jo, ir kalbi su žmogum. Kaune, tai irgi. Tai čia pavogė, čia breakfastas. Čia breakfastas. Žodžiu, čia visiškai breakfastas tapinas pavogta baisu. Blogai buvo tas, kad aš pasiėmiau alaus. O televizijai negali. Kol kas skamba kaip pliusas. Ne, o Sinica pasiėmė viskio. Ir aš gurkšnu, aš rodau, kaip gurkšnuoja salus. Yeah. Galim dar biškimus. O jis viskiuka ir man pradėjo tiesiog kilt labai smarkiai norėjimas raugėtis. Yeah. Ir buvo, kur jis tam kažką pasako apie pabėgėlius. Ten, ta. Yeah. Ir ten jis pasako savo nu, monologą, ateina man kalbėti ir aš tuo metu laik, ta prasme, tokį milžinišką raugą laikau. Gerkliai toks kabo ir yeah. atrodo, kad jis mane suvartė argumentai ir aš toks... Jo, jo, jo. Na? Galiai visiem intelektualam, Rick and Morty moment. Tiesiog atsiraugėtum. Ir da pasakytum, kad žmonės nesupranta, nes reikia per daug intelektų. Jo, bet realiai... Tu dabar pasiteisinai, nes pralaimėjai diskusiją. Ne, aš dėl ko jis ginčio, koks buvo ginčio? Aš nemačiau laidos, tai aš nežinau, ar aš pralaimėjau. O koks buvo ginčio, dėl ko jis ginčio? Realiai tam buvo tiesiog planšetė su vairiais klausimais. Drukteinis buvo? Buvo, ar pistume drukteinį. Planšetė su klausimais skama kaip drukteinį. Ir būdėl, kaip pistume drukteinį. Ne, ir tam buvo. Per širdį? Ir ten realiai galėjai pasirinkti, apie ką diskutuoji, tai mes ten biškiai apie pabėgėlius, biškiai apie gėjus, nu tas klasikos, žinot, ne, nu, standartai nuvalkite. Ką jis sakė apie gėjus ir pabėgėlius? Nu, jis, pavyzdžiui, apie gėjus sakė, kad prieštarauja konstituciją, ar ne, jų... Gėjai ir pabėgėliai? Jų santoka. Ne, pabėgėlis gėjus negali būti. Bet aš... Aš rinkis vieną metu. Bet aš, pavyzdžiui, sakau, bet ar tu tiki, kad gėjai viens kitą myli taip, kaip vyras ir moteris vienas kitą myli? Sako, tikiu. Sakau, bet tiesiog nenori, kad jie ko, kad vaikų turėtų. Jis toks, nu jo. Jie negali turėti. Bet jie negali turėti. Nu, įsivaikintų. Kad... Kios rasis? God damn it. God damn it. Ir tada ten buvo... Zipysu, ja, gerai. Ir tada ten buvo ta neįdomi diskusija, kur aš sakau, bet žiūrėk, tyrimai sako, kad normaliai vaikai užauga ir tos pačios lytės šeimose. Jis sako, aš turiu kitus tyrimus, kur sako, kad vieno. Aš sakau, mano tyrimai geresi negu tavo, jis sako, mano geresi negu tavo ir mes tokie... Nu, dabar esmė, kaip visada nueina į... Kur tu labiau įsitikini savo, dar labiau savais kiekvienas įsitikini argumentais. Jo, tas yra. Ir tada dar biškai kalbėjom apie tai, nes jis turi tą... Nu kaip, jo moralė yra objektyvi, ar ne, ateina iš tikėjimo į Dievą ir visa kita, kad yra objektyvus gėriai, kuriuos reikia ginti, nu, o aš, kadangi esu tas supistas leftistas, aš tiesiog sakau, ar ne, kad dauguma dalykų yra sutarimo reikalas, ar ne, ir mes patys ieškom geriausio būdo gyventi, ar ne, tai mes dar apie šitą kalbėjom, kad realiai mes negali, nu kaip tu gali surasti bendrą vertybinę kalbą su žmogum, kuris mano, kad jis žino tas gerasis vertybės, o čia yra paklydęs leftistinskas, kuris ten, bet aš noriu vyrus pisti. Bet tu irgi taip pristatė, taip kaip leftista, kas jau yra kaip toks Lietuvoje kaip įžeidimas vos netapęs. Jo, žinai, jo. Taip, toks, kur... Nes nacionalistas nėra įžeidimas. Nes... Lietuvoje. Jo, bet šiaip, bet Sinica realiai tai jis normaliai bendravo, neturiu jam priekaištų. Kas tave žeidė ten? Nieks nežiūrė. A tai jis dviesi tiesiog? Jo. Jums dviem. Pamiršau, nefilmuoti. Mes susėdom. Iš telefono garsas. Atnešė maistą. Čia iš tikrą buvo. What the fuck, kas čia per laidą yra? Darėt po to, ką atnešė, ką valgėt? Ką jis valgė? Aš valgiau lašišą. Sudėjo kortelės ir tipo, kurią pasirinks barmenas iš tos ir mokės. Aš atsiūsiu linką, kad jūs patikėtumėt. Koks laidos pavadinimas? Nežinau. Skamba kaip netiesa. Eidas Google, žmonės valgo LRT. Ne. Vakar su leftistu ir kiekvieną laidą vis skirtingą leftistą. Kviečia. Tai o kas laimėjo? Okay, laimėjo kažkas ar nėra pergalės? Pabalsavo, galės žmonės siūs pinigus ir balsuoti. Aš kaip žmogus, kuris... Nežinai, kaip sumontuosiu, ne? Jau sumontavo, jau paleido. Bet realiai mes ten kalbėjom valandą ir ta laida spėjau yra valandos ilgumas su reklamu. Vėlgi spėjau, aš nežiūrėjau. Ir jei tą laidą įdeda 4 pokalbius, tai su užėjimais, tai ten iš to pokalbio nelabai kažko lieka. Aš spėjau.
aš spėjau. Jo, kur prasideda pokalbis su PS Ramono pilna lašiša ir paskui atsako, kai jau nebėra. Ir toks, kas čia per šūdą. Tiesiog, ir po tiesiog ir... burna. Jau visada rebalota. Aš manau, kad gei negali toktis. O kodėl? Nu, jie su vaikais kažką. Gerai, kitas klausimas. Žinai, tas speed dating tiesiog. Taip, taip. Turi minutę išsiaiškinti. Ja. Tu leftistas, neišsivartyk. Ir alias laikroduką apkirčia. Davai, varyk. Jo, bet šiaip, kas buvo įdomu, aš pamačiau tą teliko galį, nes ir Lėja pradėjo leisti nu, tuos reklamas, laidos, anonsus. Sakai, Valinskas, vonio, ačiū mano laida. Anonsus ir žmonės pribėgdavo. Reikia tipo, žiūri rydenus jau kažkaip. Lukai, kada rodys tave per teliką? Taip pasirodo daug, kas žiūri anonsus ir LRT, kas yra nuostabu. Nepagalvotum, kad dar žiūri žmonės televizorių. Na, aš tai pagalvočiau. Man atsiunčia skrinšotus, kai į labą rytą įdeda mano bairį. Aš rinkas apžvalgininkas. Jau lėtas, kad apžvalgininkas yra. Kur šeštą rytą atsikėlė, žinai, žiūri tą labą rytą ir išlekas toje, kur galvoja, ant kiek laida. Kiek tai vėdėjo, turiu, kad tavo postus skaityt. Daug, daug įkelia mano postui. Vyras kažkoks irgi. Aš kokį 10 metų savaitęs mažiausiai. Viskas prasidėjo nuo Eurovizijos. Ir paskui pasigavo. Lėt, man atrodo, gali būti. Gali būti. Šiaip revizijos. Mano kartais įdėdavo tuos postus, kai, bet tavo, tavo per ilgi. Tavo lobi. Jo. Kad tu įskriolintis. Bet taip pat mano tie šlykštus, kai kurie yra. Taip. Nu, mano vienas prasideda, nausėda, sėdi prie darbo stalo ir smauko bybį, žiūrėdamas į Jūri Hentai. Niekas nėra paneigęs, kad čia netiesa. Čia nėra ryto turinys, žinai. Kur tu nori atsikelt su toko. Late social. Žurnalistas atsiviršė toks, gal ne čia. Gerai, skaitam nuo vidurio. Arba būna, kur skrolina ir tada pagreitina biškiai. Čia nesvarbu. Bet čia yra buvę, kurie dada, tai pasmirmados, kiks mažodžiai ir kas nors ten, jeigu geriau pažiūri. Bet neskaito tos dalies. Ne, neskaito, jis sako. Čia Lukas Ramonas kalba. Kalbant apie šitos pizdašį, pamenat, būdavo segmentas, matėjo labą ryto, kuris sėdėdavo toks į Česlovą ir Šieną panašus vyras ir laikraščius skaitavo. Ai, jo. Čia buvo to meto social, tipo, update. Ble, pizda. Jo, ble. Dabar prisiminiau, eina savo kaip nostalgiją suėmė pizda. Jis turėdavo, ble, bukletą. Jo, jis bet Česlovą ir Šieną Luka laiką, kuris atsidarydavo ir Lietuvos rytas šiandien rašo. Bet iki būdavo, jis atsirinkdavo ką skaityti, ar tiesiog random? Kur, aš manau, sakykit, jis kameristas, stop, gerai. Ir vėl Respublika. Žydai, ok. Buvo mano dės vyra, bet man atrodo jau nebėra, man atrodo gyvo, galbūt. Ir gaila. Tiek prie mirties temos. Jo. Nu visi mes mirsim, žinai. Ačiū Dievui. Aš tyčia neregavau. Suka tu. Taip. Taip pat aš turiu kitą nesusijusią su mano žvaigždžių valanda tema. Taip. Apie tai, kad dantistai yra realiai skemas, ar ne? Nu, kur dėl? Nes realiai tu nueini pas dantistą, sako viskas blogai, kas čia yra pas tave. Ja. Kiek mes matėm, viskas blogai, tau reiks kažkiek tūkstančių sumokėti, kad vėl viskas būtų kaip buvę. Nes aš turėjau vaikystį traumą. Žinai, kas yra skemas pas dantistų, jų klausimas, ar valais dantis. Nesvarbu, kaip tu atsakysi, jaučiu vis tiek bus blogai valais. Blogai. Tai tu blogai valais. Ar tu valais ar tu... šešis kartus į vieną dantis? Jo. Po dvi minutės į vieną pusę susiūlo. Susiūlais, o kaip reikia? Reikia... Nesusiūlai savat jau klaida, yra tokie šepetukai. Taip, yra tarpdančių šepetukai. Įstablės šeši eurį kainuoja šeši šepetukai, pasirįskit iš šikį. Ryte, vakare, dar geriausia dienos vidury išsiskalaut burną. Bet gerai, kad ketvirtą rytą atsikelta. Ar tu ne, pats taip valais, bet... Ir jis taip. Dantistas tu kūrė. Reikia užmarozint ant dantistą, tipo. O parodik, davai tu dabar išsižiok. Ir tai parodik. Aš nesak visą laiką ilgytoje, sak, ble, kaip už burnos mylą. Tai aš vaikystį turėjau tokią traumytę. Čia tas mano dantis yra priekinis, kuris kitos biškis, kitos spalvos. Kitos spalvos, tai jis yra miręs. Aš žinau, kad tai yra panašiai kaip nori būti kislekas. Nes... tavo burnoj nebent. Šitas man patinka, šitas man. Dėkui. Nice. Bet tu dabar... Tavo fantazuoja apie tai. Taip, nes kai man buvo kokie šeši metai Šiauliuose, kaip vat gerai pristatė, kad aš esu iš Šiaulių, tai ačiū Dievui, nes neveiktų istorija. Skamlik tai privartavo tas dantis. Vyko dviračių lenktynės vyko. Ir aš būdamas debilas vaikas, bėgau per gatvę, kol dviratis važiavo ir jis mane skersai perpiso. Ir aš kritau ant to danties kažkokį būdu ir jis sulindo į vidų, į danteną. Į danteną? Taip.
Ir jis kurį laiką po to atgal išlindinėjo. Nu, ten kokie kelis mėnesius toks Kaip bibiskis lako. Ir tada ten mane nuvedėte į tą 90s dantistą, kur aš nežinau, kiek jis ten gerai ką darė. Kuris nepripažįsta elektrinių įrankių. Viską daro. Turi rankinį graštą. 90s dantistas nuo kankinimo kabineto skirias tik to, kad jis diploma turi. Su cikuriuku burnoj, tipo, blėt, gal geriau išmušti iš kart būtų, bet... Skirias, ne, gyvas dantis, kaip prigesino cigariuką, jau tai temperatūra gyvas, reiškia. Dantisto kabineto, vadina kabineto, ne kontoro ir vietai, žinai, sienai yra ne medžių kloto, o tiesiog baltai nudažytos sienos ir viskas. Sėdė ant taburetės, jis Iš dantų sudėtų taburėtų. Ir žinai, pagalbininkas. Žinai, kokia taburėtė danties formas. O tas pagalbininkas, kur kaip tėvai, kur laikydavo iki tvarkydamas ant techniką, prožektoriuką laikydavo. Ir vlad, žiūri visi vaistai, spraitą buteliukų supilsti ir krūkina kaip spraitą. Nu, gai, Lukai, kas tam pasako? Galėtumėm nuskausminti, bet tai pamiršite, čia jaunas esi. Tai žodžiu, man ten tą kažką padarė ir praėjo koks 30 metų, sakykime, ar ne? Nuo ko, aš vis pamiršau, kiek tu metų yra. Man dabar, man bus 3-5 šį gruodį. Tai praėjo 2-9 metų ir kažkas. Aš kaskart nustembu vis, nes žiūrėkit, jūsų su kisleko, atrodo, kad tu stipo to vietu kislekas, tave jau yra palėjami, pralenkis, palėšvizda. Kažkada buvo taip pat, Aš nežinau, čia kuriam iš mūsų komplimentas. Man komplimentas. Kai mes pradėjom podcastinti, ta prasme, kislekas Marius, kad yra už tave jaunesnis. Taip. Yeah. Bet dabar... Dabar tiesiog nebepasakysiu jau. Gerai. Tai čia man. Jeigu neaišku, čia man. Nekšlek, gerai atrodo. Mes norim pasakyti, kad... Kaip savo metų žmogus. Kaip savo metų. Aš nepriminėsiu į žaidimų iš Fidelio Kasto. Kaip trim dviejų žmogus gerai atrodo visai. Ir man... Yes. Pradėjo tokia, aš galėčiau parodyti, bet čia yra šlykštų, tai nerodysiu. Nerodikau. Man čia virš danties yra tokia skylė, fistulė, kaip vadina, arba puslelė, kurioje kažkas kaupiasi. Fistulė skambasi kaip gėjo. Jo, fistulė skambasi kaip geras vakaras tai su draugu. 13 metų. Vytos hobis yra. Ne, tai tas yra, kad tas dantis 29 metus jis toks buvo. Aš negyvas, bet pas mane. Ir pradėjo kažkas darytis viršui. Ir aš nuėjau pas dantistą tikėdamas, kad pasakys, seniai, tu čia išvaikščiosi, pohui. Papasakosiu tą istoriją, jis toks fastungelė ir... jis toks, okay, pasidarom nuotrauką, bet čia nieko gero nebus. Yeah. Pasidarom nuotrauką, jis toks, žiūrėk, nėra tai blogai, kaip galvojau, nes jau galvojau, kad tau reiks keist dantį iš kart. Yeah. Bet dabar galim padaryti gydymą, kuris galbūt nesuveiks ir tik tada keisim dantį. Bet tai veikia, tau padarės kelį išvalo kanalus ir tai yra tai išsivaikščio. Jo, tai man dabar išvalė kanalą, prigrūdo vaistų, nes man ten yra uždegimas virš to. Dabar tai yra laikina plomba. Negyvo danties. Ir tada grįšiu po 3 savaičių, sakys, man nieks neišgyjo. Einam implantą dėti. Jo, bet kas čia blogo? Kitokios spalvos dantį, kai dės implantą. Taigi nudažą po to. Ne, tai dažykis kitaip. Ne, ta prasme, violetinį. Tai va, tai yra skemos dantis, tai nerekomenduoju visiems. Net nesupratau, kodėl skemas. Tik pasakė, kad tipo, nereiks keis dantį. Aš tai jau problemą, kur tu nesėdavau pas tos senus gydytojus į centrą polikliniką, kur ten viskas, blėt, nehigieniškai, tas senos bobos, kur turėtų tik duris atidarinėti, bet jis gydo tave kažkodėl. Ir aš turėjau traumą ir nebeidau, susipisau dantys ir dabar aš einu, tu gali mėgot, blėt, kabinėti pas gydytoją. Ir man viskas sutvarkė, na, kur darė tą patį, kad tu ką tik sakė. Maniškis fainas geras. Aš nesakau, kad jis yra skemeris. Aš sakau, kad kaip koncepcija skemas yra. Aš manau, kad mes, tipo, sugenda dantis, išsimuši ir be danties vaikšta ir viskas. Kaip senoviai. Kaip davai, Lukai, owning šitą. Aš noriu, kad į kitą podcastą ateitum be dantų. Aš negaliu vienas būti be dantų. Tai tu turi vienas. Kažkas turi sek paskui tave, tu turi būti pavyzdys. Kaip kalbant apie revoliucijas, galim sukelti. Jo, be dančių revoliucija. Išsimuši dantis, davai. Nes, pažiūrėj, aš dabar irgi daug vaikštų pas dantistus, ten nežinau. Jo, tiesiog pasiduokit. Labai daug vaikštų. Ir aš ten, tarkim, nuvariu vieną kartą, sutvarkė man du dantis, sumokėjau 8 eurų, ne? Jo. Atvirau kitą kartą, darė tą patį lygį kitoj pusėj, sumokėjau 200 eurų. Kruo štai jo, nes daugiau kanalai yra kitam dantį. Bet kuris tak tai pažiūri... Baik juos teisint. Aš palaikau visus dantį, man nuolaidą gal duos. Nes daug jie kainuoja. Dantis asociacija, čekia atsijūs. Ne, vėlgi, pas mus labai faini specialistai Lietuvoj. Aš taip džiaugiuosi, kad dabar tipo eina... Profesionalus, bet pati koncepcija dantų taisimo yra skemas. Ne, žinai kaip kūnekai dantis skauda. Apleiskit viską. Tegu krenta tie dantis. Pasipeni, kad jie neiškrenta, taip lengvai. Lūkai.
Gerai. Gal, žinot ką, gal teisus. Gal šis keisas jaunuolis ir teisus. Gal iš tikrųjų aš pralaimėjau. Aš ginsiu dantistus, jie man padėjo. Kaip sinicai aš ir tau pralaimėjau. Iš manęs prikolina, kad aš labai rimtas, žinai, tipo, kur tai čia rimtai. Aš neleisiu, tyčia teis iš dantistų. Jo, man rodos čia jautrė tema, palėtina. Kur viskas ne, jau buvo... nebejautrė, nes išgydė dantis, bet prieš tai būtų buvo labai jautrė. Šiaip kisliakui viskas pochui būdavo, apie ką kalbi, ha, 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 duchai, duchai, dantistai. Tik nelies dantistų ir medžių. Negalima. Koks negalima, tas skemas, negalima. Tai čia viską tau išgydė, viską gerai taip. Padarė. Tu... Šiaip medicinas skemas yra. Ai, ai, ai. Dantistai saibys yra. Dantistai maladės, man patinka labai. Aš neišiu tėjo draugų dantistą. Gydės tu dantis man nemokamai. Ne, tu taip įsivaizduoji penktadienius. Draugai. Jeigu geras draugas labai. Kur, jo, ką, tu ką vakarį, gal nori dantį patvarkyti? Ne, šiaip, yra dantys. Čia kaip turi draugą psichologą, žinai, kur laiką dabar... Ne, bet čia ne tas pats. Kur tu... Mane traumavo mano tėvai, kaip tu galvoji? Su ko pašinkiai, kas studijuoja psichologą, tai visi sako, būna vienas momentas, kaip visi pradeda išsikalbėti. Čia skirtingi dalykai. Kodėl? Sutvarkyti dantį ir, nu, tu negali būti šališkas dantų tvarkyme. Aš nežinau, kaip tu gali būti šališkas. Ne, kuri... čia pats faktas, kad tai paturi draugą ir kad tai paslaugą nemokamai. Ai, tai čia visą laiką su bet kuo. Aš tai kaip tik draugam noriu sumokėti pinigų kažkaip. Jo, aš visą laiką siūlau, tipo, aš tau duočiau pinigų, jeigu tu man padarysi šitą dalyką. šitą neapibūdintą dalyką. Esat tam tikrą atitinkamą dalyką už atitinkamą pinigų sumą. Jūsų draugystės spektrai skiriasi dabar labai žinok. Man reikia, kad tu man šitą dalyką padarytum kaip draugas, bet aš tau mokėsiu. Paslauga už paslaugą, kaip mes sakome. Tam pasaulyje nusikalt. Yeah. Aš dar vieną dalyką nepapasakau apie Tinderį. Tu man trokia, jau buvai tamsai. Tai nori, gal klausotas bičiukas nori atsiprašyti labai, nes pasau Tinder date vieną. Ajo. Aš turėjau bairį ir paklausiau, kas panaudojas Tinderiu. Ir paploja pana, atsisuko, jinai su bičiu sėdi. Ir aš pradėjau klausinėti, sakau, išėjai Tinder date dabar. Sako, jo, ir aš nebežinau, ką atsakyti, nes pasimečiau biškį, nes tas bičas labai... Ne, tu nepasakai, kad ta pana sakė, kad jinai buvo susimečinus su tavim ir taip išnekėjo. Ble, čia labai svarbu, nes kol kas atrodo, kad trendam žmonėm pasakyšim. Nu jo, tiesiog paklausiu... Gal kas su manim susimečino ir pana paplojo ir aš įsikau, nei su bičiu sėdi. Ir matau, kai tam bičiui pizda kaip nejaukų. Ir aš ką turėjau padaryti kaip normalus bičas, tai aš turėjau jį gelbėti. Aha. Nes pana čia blogai darė. Taip, jo. Ir aš tiesiog pasimečiau greitai ir toks, žinai, kur, a, tu duchas. Sakė, tai gali eit namo jau. Tai esmė, taip, aš užaunimą. O juokės žmonės? Jo, ir jis verkė, bet žmonės juokės bendrai. Tausme, aš toks, žinai, irgi kur pasimečiau ką daryti ir aš tiesiog patį pigiausią paėmiau tą tokį, kur reikia dabar tiesiog, ir aš nulipau nuo scenos ir man tada kykino, bet aš neprėjau prie jo atsiprašyti. Nu, tipo, nes čia žiauriai, čia yra mak šudinės, ką galėjau. Tai užvaldė patiniškumas. Tuo labiau, kad daug bairių iš panos galėjai padaryti. Būtent. Kur, taip, pasmė, aš grįžau namo. Kodėl tu ploji? Aš grįžau namo, atsigūriau lovą ir aš tiesiog galvojau apie tą bičą. Visus scenarijus. Galvojai lovą apie bičą. Pabiškė. Gal reikia parešyti. Pradėjau aliejum teptis savo kūną. Ir pradėjau galvoti, jeigu jisai dabar šalia manęs gulėtų. Išsirengiau visus nuogai. Ir aš galėčiau jį kontroliuoti. Aliejum tept savo bybį. Rapsų. Žiesd. Aš turėjau mikrofoną, turėjau žinomumą kažkokį. Yeah. Ta pana irgi buvo mano pusė labiau netgi negu jo, nes jinai paplojo. Nesitėjo ir taip pasme, kur aš visok pasinaudojau visą savo galę, taip, kad jį paduchinčiau. Visą savo galę? Nu tai taip, aš ant sienos paskui užgėjau. Tai galios maždaug, jeigu pagal 3%. Labai daug. Jo, iš tikro, nes juk yra ta taisyklė, ne, don't punch down, ne, tos vargšiukus. Reikia kitur komediją atrasti paprastai. Nes jau bulinimas gaunas. Jo, ir aš tiesiog galėjau tą paną. Tai žmogus tiesiog pagaliau gavo, gali ir nori irgi tyčiatis iš kažko. Kiek galima iš jo tyčiatis. Bet aš nepasakiau, sakau. Taip ir gimsta maniakai po to. Taip panai sakau, bet matykime dabar jam nejaukų, ten kažką pasakiau. Nes bičas ten toks sėdė, žinai. Ir ta pana, nu bet ką čia tokia, žinai. Ir galvo, čia tai reikėjo tiesiog ją su jie kalbėti ir toliau, žinai. Bet aš pasirinkau. Bet tu nežinai, ko baigės, aš žinai, ko baigės pasimatyti. Nu, aš pačiau, kad nebesikalbėjo po to jie. Kitam podcastu juos abu pakvieskite. Ir išsiaiškinkit iki galo. Ar gavo pist kažkas? Ar... Ei, jinai galėjo viską sutvarkyti. Ar gavo pist kažkas tą vakarą? Vienas iš jų gavo. Čia pagėdinis klausimas. Gali būt, kad aš gavau, bet... Tai aišku, aš toliau savo galėjau. Kas? Pasakok, kaip mes paklausysim. Tai kaip ten tas...
Seksas buvo. Kaip, kaip ten tas? Jo, bet... Kaip jis ten daro? Kaip ten lytiniai santykiai? Jo. Kaip tas dokingas? Aš taip įsivaizduoju, jeigu Tomas Raskevičius atėktų, kad toks kaip ten, nu... Suprenti, Tomai, atsakyk, tiesiog, žmonėjim įdomu. O tai kaip, jo, kaip tas, prasideda pradžia, o teisybė, kad jūs... Žiūrėk, aš turiu sąrašą 20 mitas ar faktas, patikrinam. Interneto mitas faktas, jo. Negali gimti vaikai, negali. Pavyzdžiui, žinai, kaip yra, žinai, kaip yra senovės Romai buvo Marsas, karo dievas, jo. Ir buvo, ir tarkim, meilės deivė Venera. O tu turi, tarkim... Jūsų bendruomeniai daugiau labiau Veneros ligų. Gerai, viskas, patraukiam dramblį iš kambario, be žionių raupai. Kas buvo pirmasis? Ar kažkas ar turėjo? Ar pristum bežionį? O jau ant bežionės ne? Ne? Tai kaip toli mes eisim? Gerai, ar jos gali tuoktis tarpusavį? Ne? Ne? Kodėl? Aš labai nejauko darosi. Jūs tavo stumbliot kaip tie šakmatininkai, kur tą padaro. O buvo tą girdėję dalyje, kur tipo čytino apie šakmatus, jis įkišęs batplogą. Čia yra allegedly. Allegedly, jo. Aš mačiau, kad buvo kažkas su anusu, bet neskaičiau, nes man neįdomu šakmatą. Kokiu principu jis čytino čia? Kad jam malonu buvo? Ar jis šitinas, jam buvo malonu šakmatų. Jam jau nuo pirmo įmo davė reikiamus visus rezultatus, bet jis laukti iki galo. Jam kur, tipo, aš jau laimėjau tą kovą. Jo klaida buvo, kad jis bandė ir laimėti, ir gauti orgazmą. Ir jį pagavo. Jam kodus jūsdavo ėjimus. Yeah. Pasak tos legendos. Stock to Smoking Barrels, matėt, kai žaidė pokerį ir siuntė žaidėjai per tokį aparačiuką, kur duodavo signalus į koją. Aš dabar darysiu kaip kislekas. Bet tai kitas vertimas, lock, stock and smoking barrels. Lock, stock arba šau. Sakė per auksinį protą vakarį Valinskas. Vakar. Tai čia man yra vienas iš juokingiausių realiai vertimų. Keli kiti. Wall-E. Išvertė Volis. Šiukšlių princo istorija. Sopranos, sopranai. Mafijos kronika. Bet irgi tinka šiukšlių princo istorija. Taip, čia genius buvo. Taip. Va šitas amazing. Nes nusikaltėliai galimai yra šiukšlės, jeigu pelnosi iš nusikaltimų, ne, kaip sopranai. Ne, nes jis turėjo tą visą... Jo, aš žinau, blėt, look. Tu sakai, kad dantistai skemas, jie pati liekta. Dieve, aš nemanau. Tai tu vesk tuos dantistus, eik, tu esi dantistų gėjus. Kur tipo, ne, aš su bičiu nemėgočiu, nebent dantistas būtų. Jis turi gėžius dantistus. Dantistai, dantistai can do no wrong. Ai, išvalyk mano kanalus. Eik, tu, na. Gal varimo plombą uždėti. Ką jis sveikia, jis plombavo mane visą vakarą. Jis naudoja dantus. Suriša rankas dantų siūlų. Ne, jis įdeda šito tankarį. Ne, tokį higieną, kai darė. Jo, gal gali savo... Nori padaryti mano man higieną. Savo bybę išmirkyti burnos skalavimo skystį ir man dantų higieną padaryti. Bet čia, per toli eina. Matas, kad nesi su dantistu mėgoja. Bet su filmais yra tas, kad tarkim, tam tikriam regionam verčia. Nes, pavyzdžiui, tarkim, sopranai, mafijos, taip reikalingas paaiškinimas lietuvių debilui, kas tai yra. Nes lietuviai, ką tu nori. Nes galvos, kad apie operos solistus. Jo, West Wing, Baltieji rūmai, jau nebe West Wing. Dvitaškis valdžios godulys. Kas man patinka šitam vertime, ten buvo serialas apie tai, kaip reikia... Nu kaip tie buvo tokie idealizuoti... Baltieji rūmai yra irdo namai. Idealizuoti veikiai buvo, kurie neturėjo to valdžios godulio. Tai jie netgi išvertė tą fake... Anyway. Yeah. Per toli nuėjau viskas. Kaip čia kaip su to abybė mirkimu. Nu, Jau pasiduodu. Ten buvo, nesak, per daug tikslų, ką tu nupasakai. Iš niekur per daug detalių yra. Taip, atrodo, kad aš būčiau galvojęs labai ilgai šitą detalę ir ėjęs prie jos. Aš daug negalvoju apie seksą su dantis, jis skirtingai negu kislekas. Daug ką prerendė, aš taip galiu pasakyti. Man dar labai įdomu, iš tavęs iškristi yra vieną dalyką. Ką manai apie Nausėdos komunikaciją su... Aš dabar tikiuosi, kad tu Aldo... 10 iš 10 neturiu komentarų. Jie, kaip sakė, pats prie legendos tikrai nesigailiu. Pats lygiai taip pat būčiau daręs, žinai. Kur Nausėdos komunikacija yra
Galbūt šiek tiek neapgalvota? Truput, ne, aš nesutinku su tam. Okay. Jis žino, jo, jis ką jis darė. Sen, tu įpėsi tokį teiginį, tada tu gauni backlash'ą ir jis double down'ino šitą. Mm. Aš tikrai nesigailiu. Nes jis žino, kad kas jį išrinks į antrą turą, jie palaiko jį. Jie sakys, oho, vėl leftistai, seksistai išvelgia visur. Bet mūsų prezidentas. Čia panašiau yra, kad jis šovė vieną bairį, paėjo, galvoja, nu blėdama. Tai, žinai, kas buvo, tai taip ir buvo, jaučiu tas, kur šovė Twitter'į, manos, buvo su Elonu Musk, ar ne? Yeah. Jisai paėjo ten, jis darė visą. Bet jis jau seniau darė šitą, jis nesė, kad Nausėdas, tai jis, kai gavo skiepą, jisgi sakė, šitas būdas, vat, kaip pasiskiepėt, yra pasakymas virusui, aš su tavim nedraugausiu. Mm. Sen jis visą kadenciją aiškina normalius dalykus keistais palyginimais. Nu, jis, jo, jis turi, jis yeah, kalba. Jis infantilas. Yes. Bet man pažiūrėjo tas palyginimas su Tesla, nu, taip irgi, okei, okay, tiesiog, jis yra chujavas bairis man, bet jis, čia prezidentas parašė. Aš jie sakė, jeigu Nausėda jakingas būtų, jis būtų puikius komikas, nes jis jau moka, taip, mąstytais palyginimais visais, ką daro komikai dažnai. Taip, bet... ne, šiaip Nausėda kalba, lygis būtų iš praeities mašina laiko atgabentas iš šios laikus, ir jo visi tie palyginimai, tai arklio vidury brastos nieks nekeičia. Arba ten... jis atrodo, kad Damerį pavyko jam lobotomiją padaryti, paleido tiesiog. Jis turi random palyginimų generatorių. Jo, kur arba ten buvo valdžios skrinė yra tuščia. Yeah. O kadangi valdžios skrinė tuščia, nėra ko kalbėti apie atstovavimą Europos valdovų vadovų tarybų. Čia tiesiog žodžiai. Ne, šitie palyginimai yra iš kalendorių, žinai, kur tau parašo kažkokią tai frazę, jis išsirinka to žodžius ir pašauna. Jo. Bet aš šiaip manau apie jo komunikaciją, jūs čia sakot apgalvotą, nikai nieks neapgalvotas. Ne, aš manau, kad antras žingsnis apgalvotas, pirmas buvo ne. Aš reikėjo vardydys jau tada. Jo, nes, jis jie pasirinko double down. Yra akivaizdu, kad Nausėda nori būti mylimas. Akivaizdu, kad jo vaikystė... Dar vienas su komikais panašumas. Akivaizdu, kad jo vaikystėje nepakankamai smarkiai apkabino tėtis ir dabar dar vienas panašumas. Ei, jis labai myli savo tėtį. Bet tėtis jau nemyli. Jis nieko apie tėčio meilę nesako. Daug ką paaiškinai. Čia, kaip Arnas, gerą pointą tada, kaip paminėkiai kalbėjom su Vidmantu, kur sako, kad visa tipo Biblijos yra, nu, ta žodė apie Jėzų, kalbėjom apie Dievą. Ir kad kai mus moka Biblija, tai, pavyzdžiui, nėra jokio, niekur parašyta, kad tėvai turi vaikus mylėti. Yra tik tai, tipo, kad vaikai turi gerbti. Pagarbati iki viršų eina, žemyn, tai tipo negali. Realiai Biblija leidžia šiek tiek. Už ką vaiką gerbti? Jis mažas, da. Jis nieko nepadarė. Jo, šiaip, no. Biblija tokia, pizdinkit tos subliutkus, koks skirtumas. Jau, tik svarbu nepersivalgyk. Jo. O šiaip taip, ar dirbai sekmadienį? Ne, ne, vaiko pizdinimas nėra darbas. High five. Tai Nausėda. Tai Nausėda, jis nori būti mylimas. Mm. Tai ir jis dabar eina apie to populizmo keliu, kuris tipo maždaug apie skiepus kalba. Nu, čia valdžia labai jau pristabdė skiepimus procesą, tada valdžia labai jau per daug perlenkė lazdą. Mm-hmm. Tai ir per lietai, ir per greitai skiepimuose organizavo procesus. Kaip rusų propaganda, kur ukrainiečiai silpni ir stiprius vienu metu. Jo, ukrainiečiai. Ir to neįvyko, ir ten realiai, jeigu įvyko, tai jie nusipelno, bet realiai jie ten patys viskas susorganizavo. Kai mes galim prieš juos laimėti, jie pažiūrėkit, kokie stiprius. Na, ir mes tai dabar dienas NATO jas paimsim. NATO už jų. Bet čia, jeigu ne NATO. Ne, bet jau būna tas NATO, jau pizdajam. Ta prasme, yra tik, nu, jie dabar laimi. Bet taip. Pizda bus po to, kai mes ateisim. Šimane dabar tam Belgorodė iššaudė 11 karių. Taip, bet Tadžikistano kažkokie ten. Tarpusavį iššaudė? Jo, 11 karių. Ble, kaip zaibys, man tiesiog, čia blės būtina geriausias sprendimas, seniai yra valdžia, jūs čia ne valdžia, žmonės, kai tavęs nemėgsta, daug ginklų jiems. Wow, čia 4D šachmatai yra seniai. Daug ginklų ir alkoholio ir viskas. Jo. Čia atrodo, kas gali blogo atsitikti, žinai, kur... Rise of the Apes traileris, kur tu dabar žionį pamėtė kalašą ir jinai tiesiog bėgioja. Kas dar blogiau, kad tie, kas išgyvena kare ir po to, jeigu jiem leidžia grįžti namo, jie labai pikti, jie labai daug geria, turi PTSD ir moka ginklais naudotis. Čia tiesiog eilinis rusas, ką tu pasakai. Ne, jie ne visi moka ginklais naudotis, bet ten išmoksta ir ten jie pykčio daugiau gauna. Ir kai tu grįžti atgal, taigi jau kiek buvo video nufilmuota, kai jie grįžta atgal, geria blėt restoranuose, ten jų kavinėse ir jie reikalauja pagarbos iš visų, nes aš tarnavau nachui. Visi ginkluoti, ten blėt Wagneris su tais kariais pyzdinasi, ten šaudo vieni kitus, achujenai. Ai, ten buvo jo geras, kur viešbutis pyzdino. Jo. Ir ta chuja yra tokia. Ir buvo po 2014 metų šitas, nes kai tose okupuotose teritorijose, jo, ten daug ukrainiečių jų spragdino, bet tarpusavį šaudas. Kiek buvo karo lauke, kur, tipo,
buretai tai iš Buretijos, arba ten čečienai susišaudo su ten FSB-šnikais arba rusų kariais dėl to, kad vieni kitiem neleidžia vokt. Kad sako, mes turim, blėt, kariai no, treki, o čečienai vagia dalykus. Tai mes irgi norim vokt. Ir tada jie viens kitą iššaudo. Ir ten, nu, aišku, tipo, nedaro didelės įtakos bendriem veiksmam, bet miršta ten po kelias dešimtis. Ja, bet dar turėkite omeny, kad Rusija yra daugia tautė, ar ne, šalis, ja. Ten yra ja. Labai daug tautų. Ir Putinas, kaip tikras geras fašistas, ima daugiausiai ne rusus, tipo, aha, aplinkui. Bet, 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 čia kaip Nestle Parką buvo tas Black Shield vadinasi, žinai, kad... Čia ne fašistas, o čia yra taip iš senų imperijos laikų, kai tu okupuoji teritorijos, tu simti kariau. Ir to žmonės katų... išnaudoji. Jo, jo. Ja. Aš, blėt, sakiau žmonės, sakiau, o, čia kaip įdomu. Blėt, tiek daug panašumų yra su visais tais senais. Jis lekas, Nikur, dabar atsuktum... podcastus metų atgal, tai jis, jis tą patį sakė, jau čia niekas netikėjo. jis pranašas. Tau reikia duoti, tai, va, tau reikia duoti. Maltai neseniai muziejai, kai jie gynės nuo Osmanų imperijos, lygiai taip pat kaip Ukraina gynės nuo Rusijos, kur Mariupolį paliko, nu ne tai, kad paliko, bet taip tam, kad sutrauktų kuo daugiau tipo rusų kariuomenės, kad toliau neitų, ant stovėjo visas, tipo per 100 km okupuotą teritoriją, visi šaudė į vieną vietą ir nepraėjo toliau. Ir blėt prieš 800-700 metų gal, lygiai tą patį Maltai dar, tiesiog paliko vieną fortą, kad ten tipo kuo ilgiau laikytus, jau pizdų ten laikykitės, kad kiti spėtų pasiruošti. Čia daug, daug panašumų yra apie rusų taktiką karinę, kur, žinai, nepasimokė iš... Oi, ne, nichuja, nichuja nepasimokė. Nu, bet ir džiugu, kad jie tokie korumpuoti. O, jo, absoliučiai. Jo. Taip, taip. Po, va, ačiū kleptokratija, taip. Darot savo darbą. Apie nusėdą tu nori grįžti. Aha, kur? Kur? Ne, ne, ne. Tai jis nori būti visų mylimas ir jis daro populizmą, bet yra tas burbulas mūsų, kurį jo nemėgsta. Liūdna, neturi įtakos. Nes, ne, nu, jis neturi rinkiminės įtakos, bet visokie, jeigu žurnalistai, intelektualai, rašytojai nemėgsta, tai Lietuvos istorija vis tiek rašys šita žmonių grupė. Tai praeis kažkiek metų, 20 dar kažkas. Prisiminsim Nausėdos kadencijas ir rašys netėjo rinkėjai visi jo tą istoriją. Jo, jo. Rašys tie žurnalistai, intelektualai, kurie gal nelabai buvo jo patenkinti. Žemaitėjų rasi Ola tiesiog išpiešta. Tokiai labai vienas ne, didelis. Čia labai seni pešniai, ne, čia praeitą savaitę. Ką šitie seniai žmonės čia norėjo parodyti? Kai vienas labai aukštas žmogus. Mes tuo metu turėjom prieš tą brandolinį karą tokį internetą turėjom. Ar telšiai turėjo milžinų? Ok, ką reiškia tie 3W? Aš nežinau, kas čia yra per dalyką. W, kas tas W? Tiesiog yra tokios. Jo, tiesiog atalos linkas parašytas. Bet ilgas HTTPS, blėt, 2. Nakui, 2. Būkime vieni. Vieningi. Būkime vieningi. Ir jie tikėjo tokį Facebooką. Toks buvo Facebookas. Buvo draugystės dievas. Jeigu tu Facebook'e turėjai daug draugų. Šiaip įdomu, kokie dalykai išlikti, jeigu, pavyzdžiui, būtų koks brandalinis karas ir po to vyktų pagal šiek laiką vėl istoriją. Ne, bet tipo, pagal kokius dalykus iš mūsų, tipo, ką mes turim, galėtų spręsti apie mūsų gyvenimą. Nes, nu, aišku, nebuvo šiek brandalinio smūgio, bet iš seniau ten mes turim visokius tos podynės, ten, blėt, nu, tai, skelėtų neturim. Liktų dachuja vis tiek. Ir šitie visi vežliukai, kur užstringa, tai įsinosi. Šiaudeliais. Aš tai turiu tą baigę, tiesiog, tipo, kai eis per visą postsovietinį pasaulį, ir esu tiesiog dachuja sloiniku. Kur yra, what about that? Tiesiog, ten nieko nėra. Jo, kur yra požymis su daug sloinikų, kas čia buvo. Aš sugalvoju, kaip reikia istoriją išsaugoti. Reikia tiesiog ant šiukšlių rašyti viską. Teisingai. Paleisti mandirino, kad į tą šiukšlių salą atsuklusi ten. Ir tada ateities kartos. Čia bus mūsų, kaip palaukti, Aleksandrijos biblioteka, man atrodo, kur čia bus Į kokius kelis kartus degė. Šiaip visi atvarydavo, ką veikiam. Šitą varam, šitą palikčią. Ne, ne, štai kiekvieną pabando degė. Blė, degė. Gerai, bet žiūrėkit, jeigu tokia dabar ne, yra tokia hipotetinė situacija, kad jeigu mums reikia pasirinkti, mums pasako, ten ne Putinas, bet yra diktatorius, sako, va, jums pizda dabar. Tipo, arba, nu, mums reikia išrinkti miestą, ant kurio numes bombą. Gali būti mažas. Kaunas iš karto. Lietuvos miestą. Mes sunaikinsim vieną jūsų miestą ir to ratyti. Nes sakyk, Kaunas mūsų daug klauso, tai reikia atsirinkti. Tai aš kad klauso, jie turės žinot, kur jūs lieptis. Ne, Žiežmariai, na, kas iš Žiežmariai yra? Dėl Žiežmariai. Bet tai niekas čia nežinomas miestas. Bet tai tu gali... Kas yra statusą miestą turėti? Ai, miesto statusą. Ai, Šiauliai, vienareikšmiškai. Ne, meskim ant Šiaulių.
Nu, sakyk, kairdais, tai jau... Aš nesakėjai, aš tai nebuvau pasakyti. Dviračių miestas. Kodėl jau patrodė, aš buvau šitą pasiruošęs klausimą iš anksto. Tiesiog paklausyti, bet tai sakyk, ką norėjai pasakyti. Ar galime, o galime išsiaiškinti, kas papuola į miesto apibrėžimą? Mes žinom, kad tuos didžiuosius miestus, ten iki Marijampolės. Tarkim, gerai, 10 štukų gyventojų, tarkim. 10 štukų gyventojų? Kad tarkim, norėtų Paulius, iš kuris ten yra, tai nepapuola. Lepalot? Jo, Lepalot apsaugoti. Jie jau beveik kaip po to. Ne, kažką tą mažiuką, nu kamon, nu tokį mažiuką, miesčialiuką. Ūkmergė, kiek gyventojų Ūkmergė yra? 20 gal yra. Ne, tai va, du kartus galime įspokti. Arčiausiai Baltarusijos, apie Vilnius, kurva. Arba ant to Lenkino Vilniaus, žinai, užmuka, čia jau stais visais. Kad jos smulkins, ne? Gerai, jeigu mes turėtume bombą atominę, į ką mestume? Kaunas vieną reikštų. Lieku prie. Bet aš nepasitikėčiau, tikrai Lietuvai, jeigu turėtų atominį ginklą, kur tu žinai, kad tiesiog Bibi, gal prapisa jį, kur nors atsakyti. Gabrielis Landsbergis Twitter'į kelta, kaip sėdė ant bombos, ha? Jo, kur NATO generolas sėdi prieš Gabrielį, sako, žiūrėk, nebombarduokit. Rusijos. Brandoliniam. Ir žiūri tvytą, trina taip, tipo, jau užtaginęs yra Rusija. Mygtuką pavogęs. Kur mes būtume kešiaras Korea, kur ten turi vieną, žinai, ten kelias galvutės, kur nieko negali padaryti su jiems ten per daug, bet... Bet ahujelinant. Jo, kur paleisim į Taivaną, nu, ne Taivaną, į Kiniją, kur nors. Ir į Taivaną, kad taip, nu. Kur tik kas iškart tą kortą traukia. Aš tik vieną turi, nieko neturi daugiau. Čia kas Rusijos laukia panašiai, jis turės tą vieną. Ai, pasakyk ateitį. Tai taip ir bus. Jo, davai rimtai. Jo, nes mes, žiūrėkit, mes jau klaidą turės darbą. Padarom, žiūrėk, padarom šitą, įpilkim alaus, į abi ir sumaišysiu, ir vienoj pusėj bandysime nuspėti karo baigti teigiamą, neigiamą, ir kuriesi geras taip ir bus. Žiūrėk, tiesiog vienas bus, jis nežinos, kuris vienas bus taip, kitas ne, mes klausim klausimą jo, sumaišom ir jisai... Ne, tai čia kitam epizodui jau, dabar aš nedarysiu. Aš tiesiog abu išgersiu. Nešvaistykim alaus šiandien, maldauj. Kaip apie vangą rašysą, žinys, tai nes šiaip jo, šių laikų Nostradamas. Jau rašys kaip apie vangą, nes myrės, būsi reklas. Tu būsi apakęs, jo, tiesiog. Ne. Aš pirmas pasakiau šitą, bet ne. Duhas, kuros visą bairą. Aklas, kas lekas prie. Aha, pražiok, burna, pražiok. Aha, eini pas dantistą, šaunuolis. Čia karės jaučiu, okay. Čia kokie bus 5 eurų? Aš nedirbsiu. Ne, tu būsi, nu gerai. Pusę metų nuo dabar. Slekai, aš pažadu po pusę metų atsiminsiu ir iškelti šitą epizodą. Mes taip pat peržiūrį turėsim dar po pusę. Aš šitą galiu nuspėti. Nekils. Bet ir nemažės. Tiesiog išlaikysim tą vidurkį. Būna blogiau, būna geriau. Nežinau, nu tai kada rinkimai prezidento? Dar kitą metą. Nežinau. Tai Nausėdams. Dvam ketvirtais. Galbūt, aš manau, kad bus. Labai jėkinga, kad visi galvoja, kad išrinks Igną Vėgėlę prezidentą, bet Nausėda yra. Tai čia yra tikrasis. Mes jau turim Igną Vėgėlę. Jo. Ir net nenamė. Jo. Jūs per daug dabar spaudimo uždėjot ant vieno dalyko, ir nieko neįvykstėsi. Tai vanas, ar užpuls Taivano? Mes dabar tiesiog šešias akis tiesiai iki steką. Ne, užpuls Taivano. Ne, per pusę metų tai tikrai ne. Ar įvyks brandolinis exchange'as? Arba tiesiog... Tikiuosi, bet šiaip ne. Ne, neįvyks, gerai. Tai sakė, kad nenaudos vakarai. Apsikeis galbūt ten tiesiog. Jo, tiesiog. Ar mes taim apsikeisim. Ar Putinas liks valdžioj artimiausius metus? Ne. Neliks. Ar Irano tas Ajatola liks valdžioj? Ai, nežinau, ten moteris kažkada. Gerai, mes su mergom. Aš ten stovovau, nesuprantu. Aš sąžingai nežinau, aš žinau, kad jie labai ilgai protestuoja, bet aš nežinau nei ką jie ten gali nuversti, nei ką ten yra versti, nei kokį pokytį jie gali atnešti. Tai žmogus viešoje erdvėje pripažįsta, kad kažko nežino, tai čia reikia sveikinti, ta prasme. To niekad nebūna. Ar vis tiek Izraelis susprėgdinis? Izraelis. Ai, man tiek. Kaltas Izraelis, ne? Kaip baigas patiesas. Hot mic, nu baigai. Bet tie žydai, žinokai. Filmuoji dar iš jų. Bet gerai, žiūrėk, tarkim, dėl mero dar irgi noriu pabaigai. Nu, tipo, kaip kalbėjom, kad... Bertulė tema, Bertulė mero. Bertulis, Zuokas, ten visi. Koks yra blogiausias scenarijus? Čia skirtingi miestai. Nu, žinau, tai Zuokas Vilniui, Bertulis Kaune, jeigu būtų rajone Orlauskas. Koks yra worst case scenario, tipo, kad... Kas gali atsitikti, jeigu visus jas išrinks? Prisijungs prie Rusijos mes. Nu, meras, kaip meras labiau turi gali apysdinti.
Žmonės ar žmonės, ja. Pinigus. Okay. Ir kur, tai realiai meras labai didžiausias... įtartinai visi tie žmonės galbūt turi šį gebėjimą. Meras didžiausia turi korupcijos galią, nes okay. labai ypač per Vilnių milžiniški pinigai eina, ta prasme, nu, dideli labai srautai, tai realiai tiesiog gali... Taip, jis turi galią tiesiog prastumti kai kurios projektus, ne, iš kurių gali gauti pinigų nelegaliai, nu, taip prasme, per aplinkai. Nu ir gali ilgalaikę žalą miesto plėtrai padaryti, ta prasme, kažkoks bus ten... Įmanoma važiuoti iš visų. Aš negaliu privažiuoti šitą gatvę. O tos žolės, ne? Kam pjauna tuos medžius? Kur, jo, tai realiai pastato kažkokį projektą ant jį, kur, kur, nu, tarkim, blogos kokybės namai, kur, tarkim, tam, ta, ta rajoną sugriauna ir realiai po 10 metų niekas nebenorės ten gyventi, pavyzdžiui, nes buvo neapgalvotas. Per Kunkėmis, ne, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, per Kunkėmis. Per Kunkėmis yra įdomus šiaip atvejis. O kas patvirtino tam? Zokas. Zokla? Aš negaliu pasakyti. Atvyks tik į teismų įstyrimą. Taip, ar dėl to nuotraukus jūs buvo? To įdau, į batlogą ateis atsakymą. Bet realiai, nu yra miesto planavimo klasika, kad mes turim, norime turėti rajone įvairių skirtingų paskirčių pastatų. Tai yra, kad yra ir ofisai, yra ir bažnyčios, vardan Jėzulio, yra ir bariukai, yra ir parkiukai. Tai reiškia, kad po tą rajoną žmonės turi norą, progą ir galimybę vaikščioti įvairiom valandom. Ir kad, dėl to būna... ne, kad nebūtų būtina išeiti iš to rajono, kad... Nu, taip, taip. Ir dėl, dėl to būna pilnos gatvės didžią dienos dalį. Bet jeigu ten yra tik tais kaip perkunkiami gyvenamieji pastatai, tai ryte juda, vakare juda, o toliau ghost townas. Mm. Tipo, tai, tai toks irgi, nu, neturi tada savo charakterio tas rajoniukas ir žmonėm reikia marozo žiūrėti. Kaip ir žmonės, kai ten gyventų. Kurie įkurs tą ekosistemą. Taip. Jie pradės viską taip pagyvent. Peizin dalykus, policija judės, dar kažką, žinai. Čia gali būti, sušinė, atsiras, čia, panašiai, čili pizza. Čia panašiai, kaip yra, palauk, man to, su skriusdėlėm yra, aš sužiūrėkime, aš neatsimu, kai taip, juos padarė maketą ir taip, suvaro ten juos, kad restų trumpiausią kelią kažkokį patogų. Tai su marozais jie tu juos įvedi į rajoną. Ir tada jie renda, ne, tada jie renda pavojingiausias, blogiausiai apšviestas vietas, ir kurias sutvarkyti reikia. Čia yra rajonų veterinarai. Bet žinot, kas bus, kai leidė marozus, kai būna tai ta keliai, kur būna taip ir taip, tie tą padaro pirmą, kur tiesiog... Jo, tai kur, jie yra tiesiog logistikos ekspertai. Jie to pasakys, kaip paskui reikės pertvarkyti ir sudėti. Ir pagal profesiją ir šiaip. Ir tau kurva veido logistiką ištais. Jo, dantų logistiką. Aš nuvežiu šitą kumštį į smūkito trumpiausių keliulą. Bet... rajono dantistas marozas dantų logistika. Aš spėju, kad yra kažkoks procentas, kiek marozų reikia miestui. Jo, jo. Tipo, nes yra predatorius natūralus, žinai, kur tu turi. Ja, ką tu įsivaizduoji, kas met licenciją išleis, kad galima šaunti. Kvota, kvota. Marozai nėra gerai, ten, jeigu būtų, tarkim, trečdalis marozai, čia pizda, bet jeigu, pavyzdžiui, 2 procentai, taip. Jie yra, man atrodo, gerai, žinai. Ja. Meras ir kalbasi su vyriausiu architektu, sako, va čia marozų trūkumas. Kiekvieną rytą policijos komisariate briefingas vyksta. Ir aš, gerai, šiandien galim suimti tik tokį dalį marozų, daugiau šitos paliekam. Šitoj pusėje per daug beiperių užsimysio. Ja, ja. Gerai, paskui, čia per daug reikia pastatyti tvorą ir tuos vartus, kur per vieną pusę tik gali išėti. O sugautos marozus žieduoja, kad nepabėgtų, blėt. Žiūrėtų marozų migraciją per rajonus. Labai nepopuliari nuomonė yra prie žmogiškumą, bet reiktų dėti čipus nusikaltėliam, kad galėtum pagauti jos. Aš sutinku visiškai. 100%. Niekad negalėtų ta idėja būti išnaudota blogiem tikslam. Ja, ja. Nulis šansų. Ir šiaip dar, pavyzdžiui, jeigu reikia tada marozų aukų į kažkokį rajoną įmesti, jeigu trūksta maroziukų, ar ne, tai yeah, tų yeah. hipsteriukų. Pamaitinti. Jo, kad būtų kapysdinti. Jie tipo, kodėl jų čia nėra? Nes nėra kapysdinti. Nėra kapysdinti, jo. Merė, čia nėra. Bet, kaip ir tada moralinis klausimas, o tai ką mes juos čia dedam? Bet jie jos valgo. Palaikyti mes turime palaikyti ekosistemą, kaip peliuką, kur gyvatį atiduodi. Žiūrėk. Kaip per daug. Taip, bet. Negražu. Bet.
Gyvatė irgi nori gyventi. O kogi, o kodėl gyvatė neturi gyventi? Sakė, Šiaulių merės virusas irgi nori gyventi. Kai, kai per daug užsivysia gali šaudyti, tas morozas irgi. Leidė medžiotojai. Aš noriu, kad šitai tik toko iškirpti. Tai yra vadinama, open season vadinamas. Dėl prašau, iškirpkit šitą. Tiesiog įdėkit šitą sakinį vieną. Aš norėsiu tos komentarius paskaityti. Nebus, kad aš susipyktų, nes sakau, aš morozas reik šaudyti. Patys morozai pažadėjo. Nes jie savęs nelaiko morozai. Šiaip patys morozai nemėgsta morozai. Jie tokie, bliu, čia kurva. Aš tai kurva tikrai ne morozas. Ir tada sako, taip valydamas. Išnipšė nosį. Išnipšė nosį čia moroziškai. Čia labai patogu. Ne, išnipšiu tiesiog su vienu tą, kurį supirštų. Tai aš irgi dalykai. Patogu labai. Ne, bet, nu kaip. Jo, tą, kur apsišnioja. Tai kartais būna tas toks rytinis, kur per ilgai užsibuvęs nosį, jis neiššauna. O tai nenori tiesiog išsipūstis. Arba tu nesipūli, tu darai tą... Ne, bet kaip sėpys laukia tokį patranką, tik iššauni. Achujan. Jis pirma su kulinim taikinį nusipešė ant žemės ir paskui tokį šauna. Žinot, pavyzdžiui, jeigu jis myža, tai prieš myždami nusispjauna, tai reiškia, jis kaupia seilės prieš bybį ištraukiant. Tai sėkmės gyvent su tuo. What? Vėlgi, mes neturim šitų seksualumo problemų. Ne, tai čia tiem, kas klausas. Aš žinau, kad jie žmonės, kai prieš myždami pisuarę nusispjauna, iš vis, kad seilės kaupės prieš bybį ištraukiant. Tipo, kad, tai ką tu sakai, kad dauguma auditorijos vyriškos jūsų yra kažkiek gėjai? Jie išsiai paslėpia norę čilbybį. Tai tu tą sakai. Jo. Tai tu vadini auditoriją gėjai. Tik tiem, kas spjauna prieš myždami. Sakai, kad... Čia ne, čia jūs patys, kodėl jūs mane kaltinat? Kodėl jums seilės kaupės prieš bybį traukiant? Tu pagalvoji apie šitą, iki slabybį traukiai. Tai taip, viską ant savęs reikia išbandyti. O žiūrėk, dar ta mintis buvo, kad jeigu Bertulis taps Kauno meru, žinai, kaip aš įsivaizduoju scenarijų. Kaip pamenat iš Back to the Future, kaip buvo kitas bičias, kur gavo tą almanachą su sporto sakymais. Jo. Kelevo, taip, kur tiesiog savo pasidarė viskas aibys, visas miestas aplinkui, visiškai apokalipsė, kur tu šaudas visi. Įvažiuoja jau Kauno, žiūri Kaunas ženklas ir apačioje valpo pasielgiamą. Žinai, taip pat ženkliukas yra padėtas į reklamą. Bertulis, reikia Kauno mieste labai išlaikyti vairias tokias ilgos formos humoro pokalbių laidas. Aš ne, kur pirmas dalykas, ką padaro, tai Kaune panaikino VMI. VMI free zone. Laisvės alėja tam po tiesiog bardako alėja. Laisvės nuo mokesčio alėja. Kodėl mane turi taip stabdyti finansai iš nes man? Jo rinkiminis šūkis bus už tvarkingus takelius. Žemai kabėjo šitos tikrai. Šitas už... Bet... Kaip ir Bertulis. Galima. Atsisakau nuo komentarų. Šitą noriu, kad tik toką padaryti. Kislekas tai visai, kai būna, kur... Ko mes nebūnam edžer, kur tik kažką padarai, aš ne. Supranti, mums reikia dramos, mums reikia... Aš jau nebegalnu pinigų už tai, bet... Mums reikia tik padėti ten kažko. Aš tai čia ne... Aš per mažai pasakiau tau dalykų per šį podcastą. Per šį gana daug. Aš kokius 7 suskaičiavau. Gal net per daug. Tu pasakai apie kažką didesnę grupę, bet kai jis jau rėja, kuo labiau jis jau rėja, tu mažiau šneikia. Jo, nes ta didelė grupė pinigų man nemoka... O, didelė grupė žmonių, aš visus kaip pinigus skaičiau. Iki pavardės įsivrėjo. Arba, ne. Suprendi, kai kalbam apie pavardę, aš nebegaliu išsisukti. Man reikia priimti tada šitą dalyką. To reikia, žmonėms reikia spaisyti dalykų. Aš bėgu nuo atsakomybės. Jo, ko nemėgstam? Tiesiog imam socialinį. Tu suprendi, kad tu išmarozai viską. Marozu. Ir tipo, nu, ok, ten gali belekiai varyti, bet tada jeigu konkretą marozą pasakys, oi ne, aš tai... Ne, aš netu nieko prieš konkrečius marozus. Jeigu jis didesnis už mane, aš tada... Taip, kad nereikia. Jeigu taip žmonės nesielgtų, tai mes neišgyventume iki dabar. Čia yra savisaugos instinktas. Gal jis tau svetimas man, tai tu fiziškai stiprus. Ir tu su skemeriais bendrauji, bet man savisaugos instinktas yra labai svarbus. Aš savo neleišiu tokių dalykų. Gerai. Tokia gaida ir užbaigsime šį podcastą. Jo, ačiū, Lukai, kad parėjo. Ačiū, kad pakvietėte. Ai, ne, žiūrėkit mano YouTube'ą. Nes Lukas pabandė heroiną ir nespoilė. Jo, Lukas pabandė heroiną. Jo, nes šiaip nieks nežiūri to mano video ir man liūdna kaip žmogui. Man nesvarbu, kad jums nepatinka tas video. Jūs tiesiog pažiūrėkit, kad būtų. O tai iš tikrųjų bandė heroiną, aš Jo. Nu, blėt. Na, kodėl nežiūrėkit, tai kodėl tu nebandė heroiną? Pabandė. Bandė, nu. Ten, kaip bandė? Per kirkšnį. Taip. Nu, kaip tu gali taip pabandyti? Tiesiog bandėjai. Bandžiau opioidus. Gerai, kurie... Stiprus labai apioidus. Per kurią vietą? Kirkšnį, sakau. Nu, tai kam dabar spalinį? Intraveninį būdą.
Nu, rimtai, pažiūrėk video, rimtai, pažiūrėk video ir sužinosi viską, viską paaiškino labai gražiai, labai... Viską labai gražiai paaiškino, bet... Aš neturiu tiek laiko, aš laukiu, kol serialą išeis antrą seriją. Jis labai ramoniškai išdėsto mintis ir paaiškino. Visi žiūrėkit Svetbanko serialą, va šitą tikrai žiūrėkit. Aš noriu, kad kiekvienas žmogus, kur naitų nuo šito epizodo, parašyti po komentarą. Pakelkim peržiūrę Svetbankui. Jie galimai moka man pinigus. Palat, mums dar reikia klausimą užduoti, kad komentaruose žmonės kažką rašytų. Ar jau žiūrėjot Svetbanko serialą? Ar žiūrėjot arba man, arba mano? Pakomentuokit, kurį video žiūrėjot. Jo, čia reklamuojam kitą turinį. Net ne šitą, o ant kitą. Ne, žinai, gal, kurį miestą jūs pradėktų? Jo, jeigu reiktų, kuris miestas ne, kuris miestas labiausiai tikėtina, kad pasiaukotų. Jeigu balsuotų miestai, tai po kurį susprendimą? Brandaliniai karai būtų per TV3. visi miestai dainuotų dainas ir tada samas nuspręs, ką reiks susprendinti. Kaunas tikrai nepasiaukotų. Kaunas, tipo, be mūsų nėra Lietuvos. Bet kaip būtų, jeigu žmonės... Kaunas sakytų, mes nuspręsim, kuris miestas. Jeigu žmonės balsuotų, kurį miestą sprogdinti ir iš tos... Tipo, tie pinigai bus paskui naudojami atstatytą miestą. Čia būtų gal toks circle of life. Vilnius sakytų, mes susisprogdintume, bet Lenkija neleidžia. Šitą dar naudoji. Taip. Tu stebės, o tavo video nežiūri. Nes istoriškai Lenkija. Ir tipo... Mes istoriškai Sovietų Sąjungai buvom. Nu, o kodėl tu naudoji šitą kortą dar? Kokią? Sovietų Sąjungos. Aš nenaudoju jokios kortos. Ką tik panaudoji? Ne. Va taip veikia propaganda. Kurva, įpisa ir paskui meluoja, kad nesakė kažko. Žiūrėkit, aš manau, kad reikia išklausyti abi nuomonės. Jis galėtų paneikti, kad mes nebuvom Sovietų Sąjungai. Taip. Reikia išklausyti abi nuomonės. Pavyzdžiui, kada buvo geriau gyventi? Kaip, kada... kada iš balkono... Ne, tai nereikia atsakymų. Pamastykim. Pamastykim. Žiūrovai, pamastykit irgi. Atsakykit jūs, kada buvo geriau gyventi. Nieko neatsakykit. Čia parašykit komentarą, blėt, ar jums sunku yra, pizda. Aš pažiūrėjau, blėt, savaitės rifo, nakų, dvi štukos laiko. Ką jūs negalit video palaikyti? O pavydit savaitės rifo? Aš kad pavydžiu, blėt, tu matyk, kaip peržiūrė turi. Blėt, jie gerai varo. Aš kad gerai varo. Šiaip tikrai fainai. Tu nedarytum ne vieną dalyką, ką jie daro, tai ko tu nori. Aš darau daug dalykų, aš ką jis įrėkiu. Tu atsitraukiu nuo visų dalykų, kas galimai... Tikrai ne. Nu taip. Tikrai ne. Nu, mes patys darom ramų turinį ir po to stebėm. Aš darau neramų turinį. Dėl manęs laiką. Paspauskite. Aš perimsiu valdžiai. Nors jis atrodo kaip Kastra, aš darysiu revoliuciją. Jeigu turit viršsvario, pasiekit mane, bus tipo idėja numestų, bet kai reiktų daryti, o tai niekas... Tai taip ir vyksta revoliucijos, kiti žmonės padarė. Jo, kur toksai, tipo, tai imkit idėją. Reikia duoti idėją. Čia gevara. Ok, žinok, kai kurie revoliucionieriai iš tikro ir patys po to daro dalykus. Jo, bet aš už tos kitus. Gerai, raminam mūsų Kim Jong-uną. Na, baigiam podcastą. Taip, ačiū labai. Nes žemės istorijos. Ja, dėkui man, tai dėkui. Mes pats kerpėsim. Buvo labai fainos. Priemu šitą. Buvo labai fainos su dviejais iš trijų jūsų pabendrauti. Nestumk ant manto. Aš bėgu myštį. Gerai, iškiai.